Tu kur, kad pavasariškas visas? Kas bent? Tas ten pakmai, blėt, sėdė. Ai, ten pakmai. Yeah. Kol kažkoks deformuotas, yeah, tik yeah. Kaip ir viskas gerai, žinai, bet kaip ir ne. Taip, pala, čia tu vakar vaitą vagadų gražiai? Jo, vakar nuvarėm pažiūrėti. Ir po to pagrausiu, aišku. Nuvarėm į piano mėną. Kūro švarką paliko. Eik tu, na. Dabar prisimini? Jo. Nes man... Na, bet, o tu baihatui persimini, nes man draugo, tu iš pieno mėnų yra. Ne, buvo. Jis susivienęs gurelį, blė, švarkas ten liko. jo, atrodo, ką tik atėjais dabar iš to pieno mėnų, blė. Bet reiks padavėjų. Bet tai sen, tu kėlėsi penktą ryto, ne? Jo. Eik tu, na. O palauk, papasakau, kodėl. Tai nes radijų dirba, jam rytinė laida. Aš esu galvojęs apie šią dalyką, tipo, kur dirba labas rytas Lietuva. Tipo, visi, kurie turi ateiti darbą, blėt, pirmą nakties, na, kad Galėsiu pakalbėti, šiaip sen, čia temų. Tai kalbam. Jau vsio? Čia neradijas, kur eteris, viskas, mes kalbam. Taip. Kur, jo radijai, kur žinai, blėt, nachu, jau vidėjau, taip, sveiki. va taip ir yra. Tai pada penktą rytą, tai gerai, kiek gerai? Ne, nu ten ką aš. Pirmą kokią grįžau gal. Pirmą grįžai. Taip, jūs nuvarėjau dušiuką iš kart nuo galvos kosmo vaistukų. Biškį atsigėriau vandens, pamiegojau iki 5, 5 žadintuvą. Bet aš visada keliuosi be snūzo, tik niekada nespaudžiu, tipo, iš pirmo visada keliuosi. Plečia, man rodos, kad dalykų tik armiją išmokino. Kur turi porą metų būt tarnajas, kad be snūzo atsikėlė. Taip gyvenime buvo, dabar tai aš irgi jau tik vieną užsistatinėjau, anksčiau ten nustatinėdavau. Mano istorinis eteris yra buvę, aš tik buvau pradėjęs dirbt ir... Aš galvojau tas, kai nepriklausomybė paskambė, bet tavo yra kitas. Ja, tai, blema, naujų rytą man kažkaip išpuolė dirbt, sausio pirmą nuo 8. Žinau, kad tiesiai atėjau iš Igno Grinevičiaus legendinio, tiesiai atvariau, su alkūne jungiau mikrafą. Labas rytas. Linksmų šimtų ir pasiklausykim keletos kūrinių. Ir karočiau, užmigau ant stalo iki 9 valandai laiko, užmigau ant stalo. Ir grojom. Jo, su paspaudžiau dar, kad automatiškai grojom. Trys dainas. Ir dar kokias šlebiausias, last Christmas, I give my heart, happy new year. Ir dar kokia nors, trys tos sukas, tiesiog valandų laiko. Ir viršilas nakties ritmo. Kaip? Dabar klausysim to 5 mano albumus. Susidai, va, last Christmas, happy new year ir viršilas nakties ritmo. Trys valandų laiko. Bet aš džiaugiuosi, žinai, kad tipo pasveikinu visus, o ne tipo, kai atimi girtas ir gerai, dabar kas netinka man, aš supasakoju Lietuvoje. O taip nėra buvę? Ne. Bledas, biškį, gerai, apie vakarą, dar prie vakarą grįžtam, tai iki pirmos pajudėjęs. Nu, nepajudėjom, tiesiog piano mėnesį, senai matėmės ten visi. Praeitą savaitę. Kur, tu jau 10 valandų beigiasi atsikėlęs, lygu nuo 5 rytą. Tau vieną dieną trunka, kaip man dvi. Blema, šiaip žinai, kas būna, tipo vasarą, jeigu turi kokias dvi vestuvės iš eilės, nu tai tipo pernai būdavo, kad atsikeli 5, atidirbi radiją iki 10, tada radijų ofise sėdi iki 5, išvarai vestuvės iki kokių 2, grįžti tai tiesiog į dušą, biškit, nežinau, paskrolini ir vėl eini į radiją, vėl tą pačią dieną darai. Nu, čia šilpiko diena, tik be miego. Ir tada savaitgali. O karo, čia... Bet vis tu esi maždaug apie antrą nakties, jau maždaug gali vėdėjas pasišalinti. Ne, aš visu pakalė būna. Aš tai iki 12 esu visada. Iki 12? Maks iki 12, nes nu nebereikia ten. Ir naujakus taip. Jo. Rimtai, nu, iki pusės pirmos. Bet šiaip jo. Bet skaičiuoji iki 2, kol grįžti, žinai. Ir realiai dar truputį trukdo, netgi tas vėdėjas po to ten, jeigu dar kišasi. Bet jau čia kiekvienas turi savo stilių, ne vėdėjas, kaip veda. Yra tokių, kur jaučiu nepaleidžiai iki ryto, jie ten taip būna vaidmenį, žinai. Žinai, kur pirmą rytą... Pertą rytą jis plės žaidimą ir nekui stato. Kur trys prie stalo kominį lygį. Nu, vyrai, stojame. Nu, vyrai, ką? Ir ta, kur balionas sprogdint. Vienas už kitą. O žinai, blogiau čia jau nekur stojamės, bet tipo visi jau vos ne ant stalų, žinai, suka staltėsis. Žiūrėkit, prisėskim, 20 klausimų apie jaunuosį. Pirmą rytą. Aš tai pažiūrėjau, man nežinau, aš čia
man užpizdavo, aš nedaug, aišku, esu buvęs vestuvių, bet man truputį užpizdavo vedėjai. Aš suprantu, reikia tą visą pradžią tenais skirti, žinai, tarp ten vis tiek kartos skirtingas, viskas, okay, ten ta oficialioji dalis, bet po to jau kaip too much būdavo, man truputį užpizdavo. Nes ten sutinki dažniausiai žmonės, kurios arba retai matai, ar vis tiek ypatinga proga, ten kažkoks tavo draugelis, ten ar draugė išteka ir tu nori ten jiems skirti laiko dėmesio ir panašiai, ir ten tas toks per daug sukasi. Čia reikia, manau, kad čia dalis vedėjo, taip aš nemokėt, kad iš čia sakau, tu labai gerai pasakyk, kad jaučiu, kad kiekvienas savo stilių turi, žinai, nu, pavyzdžiui, mano stilius yra, nu, nelys tau į akis. Nu, taip, aš kažką padarau ir pertrauką darau. Mm. Ir jūs ten, taip, pagerkit, bendraukit, man kai reikės, aš susirinksiu jų, žinai, vėl. Ja, ja. Taip, nėra tokio, kad dabar Vsio, lygiai 7, nu ir... Nu, žinokit, tikiuosi, tualetą visi nuėjot, nes nepaleisiu 3 valandas dabar. Dar pradžiai tą, kaip kinė sako, gerai, priminsiu, kad išjungtų telefoną. Ir vos visi jau, žinai, visada galiorka, tikrai jūs kartu nesėdėsit, matau, kad lepučiai yra, skirstam stalą. Blet, Markas gerai varytas. Jis ten nesėdė. Žinai, tipo, jeigu darai vidury vasaros ir kupolė, tengi pirčių pirtis yra. Ir tipo, kokia 11 valandą visi keurai šlapi, nieks nevalgės, negerės, nes vien žaidimukai. Ir jau tipo, na, o dabar, blėt, bičiai galvoja pertrauką, sutikit, komikas, Markas Žukas. Ir dar kaitina. Ne, ir dar kur tą užmėti, pradžiui, labai parašysiu komikų stand-upui tokios aplinkos yra labai sunku, dėl to labai parašysiu visų dėmesio, susikupimo palaikymo svarbaus. Ir, nu, nepagarba išeit parūkyti, tokiu metu labai dėlė nepagarba, dėl to klausykit, Marko dabar. Markas jau pakeliuoju, dabar Mindaugas Laskovas, apšildantis komikas. Čia tos kaip open mic'ose sako, čia pradedantis komikas, todėl palaikykit dvigubai smergiau. Jis vestuvės tokį šokį. Šiaip nėra labai geras komikas, gal tu reikės dvigubą palaikyti. Aš vestuvės asmeniškai pirmą kartą vedu. Taip bijau supistu. Ne, to kažką atsimeni tokių kuriozinių, tipo, iš vestuvių, bet iš tokio tipo, kur, pavyzdžiui, būna atvažiavęs koks atlikėjas ar komikas ar kažkas, tipo, ir su juo būna problemų. Bet esi paskas, kai su Jaručiu kalbėjom, ten tu buvo visokio. Jo, blema, bet yra buvę, aš tik nesakysiu tikrai čiuvo pavardės, bet žodžiu... Nesakyk, tai čiuvo, blet, geriau nesakyk tikrai. Nes, nu, čiup čiuos... Nėra, kad super žinomas, nu, bet ai, tikrai... Figuruojantis kažkur. Jo, bet nu, manau, kad ten turi tų renginių jis, ir, tipo, aš kalėdinį balį vedžiau įmonės. Jau tu žinovi, blėt, kad renginių turi, tai reiškia. Ir čiuvas tiesiog, taip, jis atvarys turėjo 11, išėjo, aš taip susponuvau, ten, žinai, neperaktyviai, kad hebra pagertų, parūkytų. Ir jau, tipo, aš nuvarau į rūbinę, sakau, rūbinę, tai tiesiog ofise rengiame, žinai, papkės sudėtos ant stalo. Ir sakau, tai tu apie 11, o jis toks vaikštas, blėt, neįsiu, jaučiu. O čia, aš taip, žinai, čia atlikėjas, tipo? Jo, jo. Ai, okay. Ir, tipo, aš priėmėjau kaip bajerį, žinai, nu, tipo, nes jo tas bičiukas buvo su klavišiniais groja, tipo, tas jau išėjo ten ruoštis, o jis toks susitriukė, vaikščio dar, ei, parukit, ble, bet jaučiu, neįsiu, žinai. Aš taip galvojau bajerį, žinai, okei, okay, sakau, man dar žaidimas varau grįžti, tada leidžiu tave. Jo, jo. Pareinu, tok, tipo, tas klavišininkas sako, sakau, kur jis yra? Ble, žinok, išvarė. Sakau, kaip suprast, nu, sakė, tipo, nenori. Na, sako, nežinau, ką daryt pirmą kartą, taip. Ir aš išeinu atgal į tą salę, ten žmogu, koks 100 pėmų. Sakau, dabar turėjo būti atlikėjas, bet jo nėra. Dyrikė tos įmonės, kaip nėra, sumokėtos babkės. Išėjo su telefu, skambina, kad būtum čia, žinai. Už valandas atvaro čios, tiek to darom, sako. Profas, ne. Kažkokį, kažkokį reikalą jis turės turkyti. Man vis tiek geriausia tavo su Radžiu istorija. Kaip jis ten sakė? Nu, turės papasakos, aš nežinau. Papasakok. Vedžiau, tipo, vestuvės, atvaro Radžiukas padainuot. O šiaip hebra super linksmas, jai, tokia... Ne, nėra tokie labai, kad, žinai, fancy žmonės tokie paprasti, blėt, paprasta sodyba trakose, juda, hebra, tikrai, pagirtinai. Ir atvaro Radžius, nes, tipo, užsakytas 11 kokia, nu, tai atvaro pusė 11, jis sustoja tas mersas, ten, žinai, Radžių numeriai, išlipa jis ir naparnikas, ten kažkoks vadybininkas, blėt. Tai sako Radžius, gali vandens sulakstyti. Sakau, gazuoto, ne gazuoto, blė, gazuoto, sakau. Atnešu gazuoto, nežinau, litros, visą supiso iš karto. Sudaužė visą butelį. Čia toks čigonų, tu pabartys yra. Ir sako... Čia, kad sektųsi ant sienos, tai tiesiog vienu maugų turi kažką išgerti. Ir jis sako, kaip ten hebra. Sakau, gerai, koks to vardas? Sakau, Paulius, klausyk, Povilai. Povilai?
Man daug pistis reikės. Ir dar tokį įsivaizduoju, kad kai sakė toks nuo to gazuoto. Jo. Atsiraugina. O mano pikas iš vis, tam prasme, geriausiam renginį jau buvau gyvenime. Dabar visi jau tokie vidutiniai bus. Ne iš tų topinių magų, nu ten tipo, bet tipo kortų triuką daro ir nepadarė. Aleksėjus. Ne, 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 Aleksėjus būtų padaręs. Toks, tai kur tiesiog vestų dieną išsiskirsit. Išsiskirsit. 100%. Čia 99%. Ir čiuvas tipo daro tos triukus, kurie tokie... Nu, kažkaip super easy atrodo, nu, da, nu, net nepasakysiu, pavyzdžiui, bet atrodo, kad nu, tu nelabai toks, magas esi, žinai. Žiūrėkit dabar, nykščio nebėra. Dabar, nu, man tokiam lygi, žinai, užsimerkė visi, kortos nebėra. Ir tipo, paėmė pana kortą, ten būgnų devinkė. Sako, dabar padarau tai, kad šitam vokė atsirastų tavo kortą. Nu, jis nerodė, kokia ta būgnų devinkė, paėmė, jis parodė visiems, žinai, apie jo. Gerai, laikyk tą kortą, jis sako, įsidėk, žinai, į kišenę, sako, vokas, auksinis vokas. Iš pradžių galvau, kad įpysės, nes plastikas visos. Ir tipo, na gerai, kas atidarys voką, prašau, vedėjas, atidarykit voką, ištraukiu kortą, rodau, tipo, ten širdžių tūzas, man atrodo. Sako, ar šita jūsų korta, Renata? Nu, kad ne, sako. Geriausiai, awkward situacija vieną. Ir žinai, kaip užbaigė tą triuką? Va čia ir yra magija. Bet pakui nepasimėt. Ir sakau, aš taip apsakom, sakau, iš kur jūs ištraukėt? Kažkieno čia pusbrolis. Bičias sekai YouTube'e pažiūrėjo. Čia, žinai, kur, blėt, panikė to ragelį paima. Kas čia tokia? O va čia? Ir yra magija. Nežinau, blėt. Žinai, kaip skamba, kaip ką pasakytum per farus gatavas. Yeah. Ne, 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 čia kita per farus realiai tikrina kišenės ir ištraukia tą folijos gabaliukas. Čia tavo? Ne, man, kino. O tai kaip pas tave atsirado? O čia ir yra mama. Dovis įpysė su mašinai medį, bet apivažiuoja mentai į skeleivę vietą. O čia yra magija, kas vairavo. Aš taip galvoju, kad nepatikėsiu. Ne Tesla, bet važiuoja. Bet tai, čia dar būtų ochujena šiaip surelių reklamata. Taip, jeigu rodo fokusą magas, taip, ir netako hortą ir sako, o čia ir yra magija. Žiūrėkit, kai šiandien ten surelių. Jo, jo, surelių įstraga, o čia ir yra magija. Jo, rimtai sėdi pat. Ant kiek jau man tas vis dar tėlikė bus su šito visų reklamą už pusės metų jaučiu. Identiška reklama bus per Lietuvos talentų, rodys per perruką ilgai, rodys šito magijos reklamą. Taip, bus kaip Lietuvos talentų tas pradžia, žinai, taip, reklama rodys kaip Lietuvos talentų. Ir tai šitą atriuką. Tiesiog taip atidavė, man dabar nemoka. Ir jaučiu dar po to kanų liūtas nebus, nes geriausia reklama metu. Kokia buvo ta pana, kur buvo Lietuvos talentuose, kur visą pasirodymą nupisus tiesiog? Tu survilaitė ir buvo. Ai, šitą, ne? Ai, čia aktorė kažkokia? Kažkokia, jo. Nu ta, kur su Olgiu daro tą kakę matę. Jo, bet tai kainai nupisus, taip buvo pasirodymą. Kainai nupiso. Tiesiog, kad nukopijavo kažką. Taip, tai visas pasirodymą. Visą pasirodymą, nu kainai darė, nu šokam. Endapino kažkas. Nu, tai tipo, ale kažkoks stand-up. Pusiau stand-upas, pusiau tas cringe, nu, toks su propsais kažkokiais ten, kaip Žilvis tipo daro. Ai, Kerbelį dar, Kerbelio programą nupisa. Galėt nenupisa Kerbelį, nenupisama. Ne, ne, bet kažkokiu užsieniečiu tipo nupisa. Aš pradėjau tikėti, kad Kerbelis debilas realiai yra. Ai, tu nakui, žinau, man tai patinka, žiūri tas vidas. Lila sėdi tokį, žinai, ten. Ir tai tavo ten tokia, žinai, ten. Piktas, ne? Pikta to muzika to. Tai kad ne, ai, nu. Sakau, Kerbelis tai šiaip yra, nu, Lietuva mažoka yra, tai nišai, bet šiaip tu yra, grinai, taip, puikiai atspindi tą, taip, komedijos žanrą. Nu, žanrą, jo, būtent, kuris ten Amerikoje, ūkose, jisai labai... Nu, šiaip, realiai, turi būti storas ir subarsta, kad šią žanrą darytum, žinai, kaip Zegali Finiekis darė, taip, o... Ai, nu, aš nelabai ten gal žinau tų pavyzdžių, bet žinau, kad tikrai yra. Manau, būtų plonas be barzdos, ai, čia vanilas. Tai čia, nu, čia vadinas absurdo komedija, ne? Ne, turi būti arba storas subarsta, arba plonas be barzdos, į vanilą ir Kerbelį, tik du gali susitikti. Jau, per vidurį nėra, per vidurį, tai aš, Antanas, Viktoras, mes negalim tokio daryti. Turi būti labai kraštutinumai, arba storas su barza, arba plonas be barzdos. Bliam, aš atsimenu, kol pradėdavau, kol man pasidarė jokinga vanilą, žinai, iš pradžių, kur? Bliam, man since day one buvo jokinga. Man labai mano jokinga. Pirmas open mic'as buvo vanilos irgi pirmas arba antras pasirodymas. Antras gal tavo pasirodymas. Tamstoj? Jo.
Tai tipo, aš nulipau ir tada užlipau Nilą, bet aš vis pirmą kartą lipau stand-up ir aš tai nebuvo, kad žiūri domėjaus tipo, komediją. Nu, tipo, domėjaus pagrindinis stand-up komikas, bet ten nišinys tokiais, pavyzdžiui, nesidomėjau net užsieniečiais. Tipo. Tai pirmą kartą mačiau tokį žiūrį, kaip dalyką, kad Vanilą taip stand-upino, tai iš vis buvo labai įdomu, žinai, tos tipo, aš... Blėti, Vanilą. Tai tokie penki lipo tokie, va, nu, ten tipo, paprasti open mic'eriai, kaip aš ten, žinai, ir tada užlipau Vanilą vien su tom nesąmonėm. Tai ten buvo, nu, iš kart pasimatė, kad kažkas, blėt, wow, tipo, zybis kitokio, žinai. Tai kažkaip iš kart man nuo pat pradžių patiko. Vai, po to dar Henris užlipo. Bilėtai Henris dar. Šitos vakaras kažkus. Bet čia jau, aš, tamstai buvo, ne? Ja, ja. Aš buvau tada tamstai, aš atsimenu jo turbūt vienas pirmų, na, open mic, eik tu, na, kaip nejaukų buvo. Na. Henrio. Ai, bet mes jaučiu, ten yra, mes ten trysę buvom sustikę, iš tikrųjų. Spėjau, ir kai nepažinau vienas. Gali būti. Aš taip pamačiau Marko mes... pirmus pasirodymus. A, tu buvai mano pačioj pirmam pasirodymui? Aš nežinau, ar pats pirmas ten buvo. Aš man rodo, šitam irgi buvau. Bet žinok, man rodo. Tai visi buvo. Kai tu pasakoji, kaip... Rokelis filmavo. Gerai, blėt. Ką? Patrikašė. O ne, čia nebe pirmas. Ne? Pirmas yra, aš ten apie furistus pasakojau, apie panas ten kažką. Tu taip, yra YouTube žibikelta, bet paslėptas linkas. Prisimenu dėl to, kad sakai, kad ką aš ir žaidėjai taip pat, tai įstrigo, žinai, taip pat. Bet aš kartu toks respekt, nu gerai, nu šitam duosiu šansą. Nu, ne, nu, tai žinai, taip visai pagal žiūriu, jo, kas pagal tave. Pompomikas, nu. Blem, nežinau, koks man yra buvo iš privačių renginių gal įdomiausias. Blemba yra buvę. At kaip su jums vapšia super sunku turėti. Taip, tai sentai, jums privatai nesąmonė, šiaip nebent pačioj pradžioj turi išeiti, kur dar adekvatus. Ne, aš tai manau, kad neverta imti tų tipo dealų. Tipo, nu, ten pačioj pradžioj, kai babkės parbūt, tada... Nu, nežinau, bet, pavyzdžiui, Valančiūno gimtainė, kai buvo. Ne, nu čia... A, jo, geras buvo? Nu, tipo, pasirodė. Vėlio, kaip gerai buvo? Bet, pavyzdžiui, tipo... Tipo, tikrai kilino aš ten, buvo žiūri smagu. Jo, bet abiems gerai buvo, tipo. Nu, jau po to Viktorui sunkiau, nes buvo, kur aš lipo Jenkis 20 minučių gal ten. Jo, jo. Ir Jenkis šiaip jis ten... Ten, nu, jis tipo, kadangi retai stand-upinai, toks biškiai pamedės yra tempant zenos ir kai lipo stand-upin, jis labiau, nu, tipo, irgi šnekėjo, nebuvo tokių greitų bitų, jo, dėl to, po to aš lipau, tipo, ir tada Viktoras, tipo, tai jau, nu, tipo, normalu, kad visi ten, žinai, biškiai jau... Dėmesio, kad jis pametė. Jo, bet šiaip, tipo, man ir Viktorui pradžioj labai gerai ėjo, tipo, tai čia, nu, smagu buvo tikrai... Jo, bet ten kitokių kuriozų buvo. Nu, okei, okay, jo, gal yra specifiniai, bet šiaip, pavyzdžiui, ten darbo balį, blė, tipo nesavo. O ne, yra žiūrių buvęs sen. Yra vienas buvęs, kai tik grįžau po Amerikos, tipo, ir aš naują programą. Ir, tipo, nuėjau stand-upinti. Prie tamsus yra kitas baras, kur čia barakūda vadinu, kažkoks ten rūsiai tokie nusileidė, kur čia nėra tokie, blė, rūsiai, tipo, čia ponis, ant protmišius darydo. Blė, čia pas visose skilėse. Skilėse. Visose Vilniaus skilėse. Ar žinėjai, nakui, čia po protmišius. Tam lariokė prie Vilniaus, prie autobusų stoties yra, kuris į mūkas pastovi. Ten irgi yra čia ponis daręs porą. Marozai sudegina kokį barą kitą dieną, čia po protmišius. jo, ir ten, tipo, tai jau, žinai, ir užlipo Tomašas mane apšildė, ir, tipo, ir ten jau, tepojom sunkiai sekės. Ir tada aš užlipu ir yra kažkaip taip padaryta, kad nebuvo jokių keidžių, nebuvo nieko ir aš stoviu ant scenos. Yra tokia salė, tokiam rusy, tokia akmeninė salė, blėt, kaip pilies rusy, kokiam pasirodyčiau. Bet smėtame, kad nei vieno žmogaus nėra, tipo, priešis mane. Visi yra tokių žiauriai plačių puslangų sustojo, tipo, nes taip čia pora prie sienos, ten yra toliau visi prie baro. Ir taip irgi palei sieną visi susėdė ir turėlį, tu stand-upini, tu šią erdvį, tipo, nes žmonės, taip, grinai palei sieną puslangų stovi ir taip toli. Kaip su šaudimui, blėt, sustatyti. Ja, realiai, žinot, ir aš stand-upinu ir tiesiog absoliučiai nei vienas. Nu, tipo, niekas neina, tipo, aš pažiūrėjau laikrodį, praėjo kai 7 minutės, man draugai, dažiai pusę valandą šiandos senos, na, žinai, aš ten turiu, nu, siek, kiek laiko atbūti, aš ten, nu, tipo, nulipau ir tiesiog sprintu pabėgau po to nuo senos, tipo, tiesiog į mašiną ir dingau, tipo, blėt. Nu, bet liūt, ką, buvo, morališkai tai ten blėtė, bet ten buvo visą vakarą sužlugdytas. Reikia jaučiu tiesiog pradėti crowdworkinti, tipo, mest visą tą, tipo, čia ne kiekvienas gali. Bet ką aš daryčiau, tai tiesiog, blėt, paleičiau visus bidus, taip apišiau improvizaciją. Blėt, bijo, bet čia irgi žiūrėsiu, kai tu ką tik prabombinai 10 minučių, tada prie žmonių pradėt kabinėtis. Jo, žiauris. Labai sunku. Išvystis, da, jo, čia. Ne, bet tai nereikia 10 minučių. Net aš nesugyvėčiau, čia, blėt, koks Emilis galėtų sugyvėti. Bet 10 minučių nereikia laukti, jaučiu, taip, jeigu matai, kad neina. Jo, 2 minutės neišėjo, viskas. Jo, ir tada jau tada keiti kažką, taip. Komikam yra dar ta panika, kai neina žiauriai, nu, tipo. Aišku, tai komikam pagrindė ir yra, senė, nes tu pasakai. Mano visi sapnai yra tokie, kad aš, tipo, užlipu ant senos. Kas mėnesį po porą tokių sapnojų užlipu, kročia. Ir, blėt, pamiršau punchline'us, tipo, pasakau premisą ir neatsimenu nei vieno punchline'o, tipo, žinai. Daugiau, vat, ka, ir nieks nežvengia. Performeriai, blėt, kuriam, tipo, taip, čia realiai vienintelis yra komikas, kuriam taip yra, jis tiek yra pririštas prie publikos. Nes, okei, okay, tipo, tu užlipsi dainininkas, ten tu nepataikysi natą kažką, Pohui, blėt. Mažiau tau paplos po koncerto, dar kažkas, tipo, nedainuos su tavim, okei, okay, bet, nu, viskas, tipo, tu tiesiog padainuoji, tipo, komikas realiai, jis visą laiką tiesiog pririštas, jis negauna joko, jis jaučias, kad blogai kažką daro. Nu, visi mano
esame prie stalo stovę kažkokį bairį. Net aš pažiūrėjau. Net prie stalo, realiai. Ja. Jau ne prie stalo, kai šaunio hebrai bairį, ir tiesiog nieks nesusižvengė. Bet pažiūrėjau, aš ten... Ne, gal aš nusižudysiu. Aš ten tevežiu nestandapinu, bet aš irgi, va, ten pasikalbėjimai, visokie, tai irgi formos, kur tu įpratęs, kad nu, juokas yra gerai. Taip, kad jeigu juokiasi žmonės, tai gerai. Ir aš per knygų mugį, taip, ta pristatymas knygų, ten Puklevičius, ten profesorius Laurinaitis, ten tas terapeutas, taip pasėdėm ir aš kalbu, ten labai daug žmonių atėjo, žiauriai daug žmonių, bilenkiek, ten keli šimtai, visi susigrūdė ir aš tik kažką kalbu ir galvoju, taip, ir sakau savo, gerai, čia nereikia bairių, benai, čia, taip, jeigu nieks nesijuokia, čia gerai yra. Taip, nes aš savo kartoju, nes aš pripradęs, žinai, ir aš vos ne savei pareigoju, galvoju, taip, iš karto man, taip, okay, ir taip, mes paklausė kažko pukliaučių, sako, nu ir ten, benai, ten tas ir tas, ir aš iš karto jau galvoju, ką čia paprikolin, žinai, ir po to sakau, ne, negalima, žinai, taip, nes čia irgi tokia profesinė liga. Benas išalo, žiūrėk, atrodo, su jums kalba. Ne, Benai, nejokauk. Reikia, čia nereikia. Benai. Kaip sakėt, aš jo parašiau, kad aš tablėt, aš nebėjau. Jo tokį nori tavo moti. Ir tiesiog, mai bakai jungiu. Aš esu žertma. Bet man pasakai, panėkinga, buvo, kai ten buvo, kad kažkaip atėjo, tu su tapinu, kad jėsi pasirašinėti ir tavo atino pasirašyti, pasako, tapinu, sako. Jo, ja, prie tapino, prie mes dviesę, prie mažos staliukos, taip, sėdim ir prie tapino, ten prieina visokios ten močiutės, vyresnės moteris, ten nu, vyrai ir jaunesnių kažkiek, bet ten ir ta, visi laik klausi, kam rašyti, žinai, knygą. Ir ten tapinai sako, rašykit ten danguoliai, mokslo daktarai, ten kažkai ir tai toliau. Prie manęs prieina, tai bičiukai, žaižai. Rašyk žaižai. Rašyk jo manom hiparikui Tomui. Tai taip, mes su tapinu žvengiam, man kiek nepasiskiriasi. Ir šiaip dar pastebėjom taip tendenciją, kad jeigu pasie ateina jaunesni, Tai sako, ten kam rašyti, pasako vardą, sako, čia mamai ten dovanų, ar tėčiui dovanų, žinai. O jeigu pas mane ateina vyresni, tai tada sako, čia sūnų perku dukrai, tai va toks. Vyresniam, jo, irgi toks. Žaižai rašyti. Nes dar su to yra, kur, pavyzdžiui, kai nesuina bairiukas, man liūdniau dar būna, kai aš su prieš sutikdamu, sakė, nors žinoma žmogų, žinau maždaug situacijų, galvoju, kaip aš jį sutiksiu, maždaug kokia bus situacija. Ir galvoju, kaip pralinksmint. Jo, būnu kokį čia bairiuką reikšau, žinai, kad bum, iš karto į barmuštą tokį nejaukumą ir fainai, žinai. Ir yra porą kartų tikrai pavykę, tipo, Bet yra porą kartų žiūrį nepavykę, tipo, tai mano, kur visam gyvenimui reistri, kad tai jau žinai, su Valančiūnu, tipo, irgi, tai aš kaip buvau Amerikui, parašiau Valančiūnui žinutę, tipo, labas, gal gali, tipo, bilietų paderinti į Lakerio varžybas, nes Los Andželė buvo pelikanai. Jo, to čia kažką, žinai, suderinsiu, įmetė, sako, čia dar tokiu yra, kruodžia, paus gimpes, kur gali manęs palaukti, žinai, prie aikštelės, nusiprausiu po dušą, ateisiu, galėsim nusifotkinti, žinai, su kitais pelikanų žaidėjais, lyg ir galėsim pasifotkinti, blesku, belekas, tipo, ir aš jau žinau, kad sutiksiu su Jonu, žinai, aš ten visą renginį, galvoju, ką čia, blėt, kokį čia bairį, ir sumašiu bairį tokį šaut, tipo, ne tiek bairiuką, bet klausimą. Tipo, kad kai ateis, tipo, sakai, nu Jonai, iš vis bent, supratai, kuris čia bus, ar aš, ar Viktoras, tipo, nes, žinai, aš jau labas to gimtadienį stand-upinau, turiu numerį, bet ten žodžiu, tipo, priminiau, kad jau šio gimtadienio, tipo, su norėjau paklausti, kaip galvoja, kuris bus, ar Viktoras, ar aš, tipo, ir jis mėtame, kad ten Lakeriai laimėjo su paskutiniu sekundė metimu, tipo, ant vieno taško prieš pelikanus ir Valančiūnui vapšiai nedavė ketvirtam kelinį žaist, nu, čia. Bet aš kažkaip to nesureikštinu, tipo, žinai, man pokui, galvoju, tipo, tiesiog, aš tau nugrai pokui. Nu, jo. Ir žinai, aš toks stoviu, laukiu, pareina Jonas, toks tašyte, blėt, tu marškinukai, jis toks prieina, ir aš toks, nu Jonai, kaip galvai, kuris čia bus, ar aš, ar Viktoras? Ir Jonas toks, da man pochų iš viso. Grajų prapysom, kažką tokias, bet gerai žaidė Jonai, blėt, į ką tas tešlius mūsų, kažką, an Williamsoną, tipo, Zajono. Bet ten, žiūrėk, čia atsargiai, nes išvers po to. Ką? Išvers po to, an Williamsai. Gerai, išpipinkit, apie kurį krepštį. Pohu, iš jokauju. Lakeris, pelikanai žaidė. Būtų gerai, mums seniai būtų gerai, jeigu kembei nuėtų šitą. Tiškia papasako, tu kaip reikėjo. Aš žinau, tik tą žodį, kurį panaudoti reikėtų. Ir greitai mes pasiektume bet ką. Zajonį labai tiktų tą žodį. O žinai kaip... Bet dar nepasakiau. Geras žmogus žodis. Ir ta žodis yra. Mes kažkada esam radijai darę renginį. Nu, tipo, labai daug metų darydavo radijas vyrų dieną tokia, žinai. Nu, ten, tipo, purve futbolą loždavo... nežinau, ten... Į nuogį sėdėdavo. Tipo, ai, vienais metais buvom, žinai... Ai, ten tu nemokėdavo. Ne. Visi turi pripysę, visi laidą pripysę turi atvažiuoti. Bet su savo mašiną. Ne, cigarečių parnešti. Ne, bet ten, tipo, žinai, sakė renginiai, kur ten, pavyzdžiui, ledinės bobos kultūra į...
į jos vidurį šaldyta širdis ir tipo visi trina rankom tirpdo ledą ir tipo turi 100 širdį, jo, žinai. Kėdo širdį? Iš ledinės skulptūros. Nu čia ir ten ledinės širdis? Ne, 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 paprasta širdis į ledą. Ledas žmogų širdis paprasta, nako. Jo, taip. Nu ten tiesiog forma širdies. Gerai, aš bandau pasakyt, kad ten visokių futbolų, ten hujų ir netamulių. Ir mes vienais metais darėm Vilniaus oro uosto konferencijų centre. Ir sako, reikia į programą įtraukt komikus. Nu tai aš parašiau Jankus. Ai, ai, ir čia legendinis tas, ane, kur atvarė Jankus, taip toliau, tipo. Ja, ja, ja. Žinai šitą? Jo, man irgi kažkas rašė dėl tos dienos. Aš rašiau Viktorui, tai pasakau, gal norit su Marku atvaryti. Parašė ten. Šitame... Aš ten daug, tipo, ar nenorėjau? Ne, tipo, parašau, tai pasakykite, kiek norit. Net ne dėl šaibų ten buvo, ir tiesiog Viktoras sako, jo, pagalvosim, tada ai, neišėjus, parašė. Nu, taip. Jo, kažkaip. Na, bet ką prieš tai kalbėjom, kad ten labai komikai vertės. Jo, bet tai čia visio... Nu, ir ką Airidas nuvarė. Ir ten jį legendinis buvo. Ta. Jo, ir tipo, aš tu jo žinau, man jie visi jokingi, ten Henris, Vanilla, Grimalis, Airidas. Ir komunija dar buvo visą grupę. Jo, nu man zaibės. Bet trupu, oi, visą laiką, ne? Jo, ir tipo... Da, papasakai, nes aš jos iš Airido pusės girdėjęs. Įdomu, aš tai žinau, man rodo. Tai, karočia, 100 vyrų, žinai, o, nu, bet tu iš regionų tokių, nu, blėt, žinai, žiūrė, lėktuvas kyl. Žinai, nes ten, tipo, vienu metu prieina tokie darbuotojai, sako, nieks negali laukai, žinai, nes, nu, tipo, atvažiuos, žinai, iš terminalo, išskris prezidentas, tipo. Pacho, bičiukas yra laukia, rūkia. Prieina prie jau apsauginiai, ten laukia, šito, kas čia skris? Sako, eikit, ponas, ten toliau. Vemė, ten laukėčių. Bet čia poros konferencijų salėj buvo? Jo. Ten yra šalia tokia, aš ten... Terminalas VIP. Jo. Kur rolas krai. Nuomojama. Šalia viešbučio to. Nu, seniai, mes juos įtraukėm prieš pabaigą, žinai. O, tipo, davėm gert valgį, ten šiaip visai smagu buvo. Ir, tipo, 100 gatavų vyrų. Ir pirmas lipa... Bled, Henris man. Ne, Vanilla pirmas. Oh. O žinai, nu, tipo, tie klausytojai mūsų tokie, kur tik Katlerį ir Stonkų, žino, jie neegzistuoja. Vanilla užlipa, karočia, esat buvę parduotuviai. Visi tokie, jau ne, gerai, tipo, gerai, ten nulipo Vanilla. Bet čia net ne jų bėda, žinai. Ne, čia nereikia sakyti, seniai čia. Ja, ja, mes tai suprantam. Ir tada užlipa Henris. Henris užlipa. Jau baisu. Čia gerai, kad nebuvo masinį muštinių. Henris užlipa, o ten, tipo, to bičiui tokie, žinai, Grimalis sako, blia, aš bėjau, kad užmušti. Jis dar kažką. Irgi, tipo, visi nesupratė. Užlipa Grimalis. Kažkokį bandė bairį sakyti. Tipo, nelabai. Tada tiesiog visi pradėjo, visa chebra pradėjo skanduoti žalia baltą. Grimalis irgi pats. Žalia baltą. O ten nežaidė kašą? Ne. Ir tada... Protolakžiai, kas valandą prasiskanduoji. Airidas tada užlipo. Bet aš, tipo, jau visi nulipo, mes ten žvengiam, sakau, chebra, tiesiog užsidirbsit pinigų, nesugit galvoju, sako, jo, mes šiai pratė. Airidas darbiškit ir tada aš jau rodau. Ne, vėrėjai, Airidas. Gerai, noriu padėkoti visiems. Jo, ten sakė, buvo to kažkai ten pusės smygo, kurio čia ten nukyti, blėt, pusė atstovė, su gailė, nuėjo lausti, papiltis. Yeah. O čia ta vyrų diena kešia yra, blėt, taip, čia radijas organizuoja? Jo, bet jau daug metų, sakau ten, nu, taip, okay, bet... dažniausiai visada kažkokias varžybos būtų. Bet, čia, bet, kažkai, bet tai kas tie vyrai yra, taip, jie yra iš kažkur tiesiog... Klausytojai. Ai, tiesiog klausytojai. Jo, taip, registruoja, žinai. Ir ten, taip, perki bilietą kažkokią, ar ne? Ne, nu, tipo, pakvečia, mes brauna. Atrenkam kažkokį kiekį. Žinai, ai, okei, okei. O kaip atrenkinėt random būdu, tipo... Tai, taip pat čia tavo... Reik nuotrauką pridėt? Kartais jau prašydavom, žinai. Ne, bet šiaip, sakau, ten, tipo, arba jeigu reikėdavo mums komandų, tai jie registruodavos komandom, žinai. Okay, čia mums piški ir turinio, nes tu paskambini jiems eteryje, žinai, ten, tipo, ar atvarysit ten purvę fūlę lošti, jo, tipo, pasikūrė ten. Ir jie šiaip pasiruošė, atvarydavo, žinai, ten, maikę susiderinę, ten, let, išsipiešė veidus. Nu, tipo, ne, vieną grupę penkį. Ne, šiaip renginukas, tai geras. Jo, jinai po 10 metų vykdavo vis kažką, žinai. Tai. Kol nesupiso komuniją. Tai šitie metai buvo, kur tipo, ar darom, ar nedarom, kažkokį ten kitą formatą pabandė ir ten, tipo... Išsilenkė, ne?
Bet aš girdėjau ten jų podcastą, tipo, atsimenu tuo metu labai pikau, dabar tai jokinga žiūri. Nes ten, tipo... Pikai? Jo, nu ten sako patys organizatoriai kažką. Ai. Nu, plėt, ten nieks jums nieko nesakė, iš vis nei žodžių. Ne, ne, čia tokia situacija, kur aišku, kai tu iš komiko pusės galvoji, tau atrodo, kad organizatoriai... Bet neik, tu, ta prasme, blėt, ar dažtai istoriją pasakos ir gal yra ir komandiruoti, tikrai pasakos bent kartą laivę, tipo, ir... Laiko nuoskaudą kažkai. Ne, ne, bet turi minėjim, jiems čia belegi kontento gavo, suprasme. Ja, ja. Ne vieną kartą prajuokinęs publiką su ta istorija ir taip... Čia, žinai, čia kaip kas, Jordanas sakė, kad visi tipo pramesti metimai yra priežastis, kodėl aš tam tapau tam toks geras. Jo, jo. Lygiai, bet aš tuo metu, taip, žinai, aš... Man tas geriausias būna, kur yra tam mėmė, tipo, kur... Blet, tipo, kai mano mergina tipo, sako, tipo, nustok lošti, ir tada tas žianė būna, Michael Jordan play 16 years, won 9 championships. Under season, it's a failure. Under season, it's a failure. Iš karto išdėmė. Bet aš atsimenu po to pasirodymo komunijos, aš buvau pats labai užsiparinęs, nes aš, tipo, nei vieno nepažinojau, žinai. Nu, dabar gal daugiau. Ar galvoji, kad čia... Ne, aš, tipo, dėl jų pačių galvojau, kad čia, blet, pakviečiau kažkur jo, žinai, tipo, nes, nu, tipo, visada varydavai pats ten žiūrėtos stand-upas, atsimenu, kai praktiką darydavo atloftę, man prie pat namų visada atvarydavo pažiūrėti. Galvoja, kad pakišai kiaulę, ne? Jo, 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 taip šudinai jaučiausi, taip. Bet aš seniai čia, blėt, čia pačia. Ne, ne, nu, pasakai, dabar yra visą laiką, taip, tai jeigu jau man kiečiai privato, tai iškart, taip, sakau, papasakai, kokia bus scena, taip, kaip atrodys, kaip sėdė žmonės. Nu, bus, jeigu man atrašo, scena bus, taip, kad bus patalpa tamsi, žinai, kad bus ne per vėlai, kad... Tipo adekvatus ganėtinai žmonės, lausti, tipo, ar ten žiūri gerinti. Nu, tipo, išsiklausinėjim, blevo, 10 klausimų, tipo, jeigu visi sutinka atsakymai, tada, sakau, pizdu surizikuosiu, nes tada jau, nu, dvigubai sumažinti tikimybę, kad bus chujovai. Jeigu žinai, kad tikrai bus scena, kad tikrai žmonės sėdės, nestovės, blevo, ne puslankių kažkokių, ne kažkur, žinai. Jeigu tokios dalykus sudėdė, tai va, buvo pas Valančiūną, tai, buvo, tai visi sėdėjo gražiai prie stalų, buvo zaibys scena, išjungė šviesas, spotlightas į tave. Nu, tai, buvo, kai yra išjungto šviesos, yra spotlightas, tu automatiškai nenorėsi garsiai šūkauti ir kalbėti. Bet man atrodo, kad vis tiek svarbiausia, tai yra nu, būtent auditorijos. Ten tas... Jo, ar jam iš vis įdomu. Sociumas koks yra, nes dėl to, kad, nu, pavyzdžiui, Valančiūno gimtadienį, automatiškai iškart jau gali daryti išvadą, nu, prielaidą, kad bus žmonės, kurie nu, tikrai... Matė biškį pasaulio. Jo, matė pasaulio, kurie supranta formatą, kurie žino, kas tai yra, žino, kur atsidūręs ir kaip ir va sakė, kad ten yra tie, kurie ten žino, vat Stonkų, Katlerį, žinai, ir viskas. Ir ne tai, kad ir iš vis šiaip, tipo, kuriems vat jokingiausia jaučia tiesiog anekdotai, kur pasako anekdotus ten bingelį, žinai, tipo. Tai čia šitas esmė yra. Bet aš tai galvoju, kad manau, kad tokie renginiai vis tiek yra gerai. Ir patiems komikams tas Aš tai manau, kad bet labai mažai komikų yra Lietuvoje, iš tikrųjų, kurie sugebėtų, va, taip ant scenos, gal iš vis nežinau, vieną, tai absoliučiai, tai tik tai patys geriausiai utopė, kurie sugebėtų persiorientuoti. Ir supras, kad, nu, taip, tavo bairiai čia neveiks, dabar tu esi improvizacijoje, žinai, tu turi kažką daryti, žinai. Ir perlipti save ir pradėti tą daryti dalykai yra labai sunku ir dažniausiai tiesiog ką darai, tai, va, kaip tu sakai, žiūri laikrodį ir, blet, išsakai tos bairius, ko greičiau ir pizni išlauk, arba gali, žinai, priimti iššūkį ir tada, nu, bandyti kažką, bandyti jų lygį perikolinti, kas yra sudėtinga. Ne, nu, čia turi būti labai pohoj, tipo, koks, kojim Henry, o Henrys, tai gali, jam, tipo, jam, jo laikys, jis ten tapindavo realiai, jam publika, atrodo, visiškai pohoj, jo no, publikos nuomonė apie jį, žinai, būdavo. Bet Olegui taip irgi yra, visiškai pohoj. Bet negali taip būti, blet. Taip, aš ne, pažiūrėjau, nesutinku su tokiu požiūriu, kad, tipo, tau yra pohoj publikos. Ne, ne, tai aš irgi nesutinku su tokiu, bet turiu minį, va, tokiu momentu, tas taip padėtų, tipo, žinai. Tau gali būti pohoj, kai tu, va, tokį kontentą internetinį, kurį, tai tu, manau, kad gali ir turi būti pohoj, iš esmės, dėl to, kad netrukdytų tau, bet kai tu esi su gyva publika, tai tu privalai prie jų taikytis. Ta prasme, ne, faktas. Lygiai taip pat, kad, pavyzdžiui, jeigu aš esu gyvam renginį ir gyva publika, tai pažvengia, jie gerai leidžia laiką, o internete sako, kad čia šūdas, tai aš, nu, aš patenkintas. Dėl to, kad tie žmonės, kas buvo, tu pagal jos darėjai viską, žinai. Nes jo, tu čia taip neperteiksi per kamerą, nenufilmuosi. To vaibo nenufilmuosi. Ne, nu, ta prasme, kad čia skirtingas, nu, visą laiką tu turi pagal auditoriją, žinai, žiūrėti, čia skiriasi tie dalykai. Tu ne, visiems netiksi. Dabar pagalvojau. Tačiau laikrodys tiksi. Dabar pagalvojau, galėtų varyti dovis į privatus, tipo, iš užkulisų, nieks nemato. Tylu ramu. Už užuolaidą senį. Gerai, dabar paprašysiu šiek tiek tylos. Aš Davidas Borusevičius, pablogit visi. Ačiū labai. Bet aš senį, aš taip pažiūrėjau, norėjau siūlyti tokį, taip, bairį pasikalbėjimams, taip, kad būtų kalbasi su svečiu, ir, taip, random, užkulisinis balsas įsiterpia. Leik pamatyti, gal kartą. Jo, galėsim padaryti, iš tikrųjų. Ir, padarysim,
padarysim, kad ne, ne, nesutinku. Ir ne, ir padarysim, kad net nesimatytų. Ir po kokius taip, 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 ten, tokius bitukus ten dar, bet kažką, tarsi dievo balsu pradeda kalbėti. Ne, bet kažkas... ne, reikės būdai padaryti, ble, bet dabar, taip, kuriuo, pakalbėsim, nes dabar kelsim podcastą visai. Taip, pafiksenim, tai čia vis tiek, taip, čia bus gyvai publikai daryta, daroma. Ne, bet tie, kurie bus iki parko podcastą pažiūrėti, jau jie tikėtų. Tai bus, bus pasenis žmonės negalvoja, taip jie pamiršta viską, ble. Ne, vis tiek nesakysiu. Vis tiek į kamerą bus iš jų. Nesakyk, bet žmonės viską pamiršta, paėbati jiems. Normalu, blėt, kai toks raudas informacinis, čia laikysi galvoj, blėt, kažkokius dalykus. Ne, ne, bet kai ateisi renginį, glas jau čia atsimins, žinai, glas jau. Eis po užkulisius visur, kur du. Net kažką jie čia darys, buvo, čia žinai, bachrukas su mergai, tai jinai sako mergai, buvo čia. Ne, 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 kur pana, bičiui ten pasakai, nors nori apie darbą, savo jis tos jau, žiūri, blėt, ten laidas iš jūs tas, manau, bėgstai, žinai. Tai va, manau, ten eina, balsas šiandien. Bus davo balsas. Jeigu nebus, blėt, mėsit akmenį mane galvą. Slaptas svečias, dovis, blėt. Trumpam sustabdome podcastą, nes turime svarbų pranešimą. Nutraukiam podcastą, dar labai svarbus pranešimą. Švariam Paulių iš kabineto, tiesiog sakom, ja, šia, ble, dabar mes... Paulius dar čia tik patikimiausiams mūsų iškiams, Paulius dar nesinais mum, tai jis dar neapsitarnavo šitokas informacijos žinoti, o informacija tokia, kad su mum vėl mūsų seni geri draugai Kanu Lab ir guminukai, kuriuos matote čia nais. Taip, trys jų rūšis, tai yra chill out, deep sleep ir... Energy. Energy. Tai deep sleep'as man labai padėjo, dabar vėl grįžus po... Nes aš nesivežiau į niekur, pas namuose guliau, grįžau, buvo dabar po kelionės tie visi jetlagai. Tai reikėdavo į tą man anksčiau mėgoti. Tai kad pavyktų suvarto daug iš jėgų minukų, tai nuramindavo, padėdavo. Įsivažiavai, ne? Jo, į ritmą greitai. Po to, aišku, yra energy, tai čia toks dienos metu. Dabar labai gerai, nes dabar yra tas toksai momentas, pat, kai keičiasi orai, žinai, ir toks būna gerai silpnumo jausmas kažkiek. Slėgi. Bent jau man, jo, kad keičiasi ir orūtas, ir slėgi, jo. Ir kad toksai, biškiai, su natūraliu kofeinu energijos išaudo, aš kai kavos negeriu, tai man... Nėra to tokio energy crusho po tokį po kavos būna, kad išgeri porą puodelių ir po to bum, tiesiog krešina. Aišku, to nerimo, žinai, kaip kartais būna. Jo, čia klasika, aišku, yra tipo, ypač žmonėm, kurie daug kavos geria, tai tikrai, kad iškart kažko stipriai nepajusi, tai kad nepradėtume sakyti šūdas produktas, tai siūlau kokią savaitę negeri kavos arba dvi ir po truputį vartoti šito produkto, kad tiesiog pereiti iš to kofino, kurį gaunat kavoj, į tą natūralų, į visą šitą. Ja. Tai... O čilautą, pavyzdžiui, aš tai suvartoju kartais tokį man kaip desertą. Kaip desertą? Ne, nu čia labiau toks yra, kai būna tiesiog užeina kažkas random nerimas, nereikalingas, ne, ne, ar kažkokiu galvoj, nebūtų problemų. Tai tiesiog... Man seniai, man tiesiog kiekvieną dieną. Ne, kad tu visko vertingi. Tai man labai padeda. Tai tiesiog CBD, visi CBG, B vitaminų grupė, tiesiog biškį nuramina suima tavį žmogų. Įsimėti į darbinę tašį, kupriniuką, mašinį, bardačioką, tokį pakuotę, suvartoji pagal ja, poreikį. Patogiai, nedidelė, visur gali vežiotis, visur nešiotis, ten į tašiukais, mes merginos rankinukus ir panašiai. Tinka, bet... netgi ten tiem visiems veganam. O jo, čia šiaip iš tikrųjų svarbu, dabar yra labai populiaru. Čia dabar išsivegetavę. Gerai, žmonės, aš tai sveikinu visus, kas savo mitybą ieško būdo, kaip jiems geriausia, ir šitie gaminukai tinka absoliučiai visiems, ir tiek visavalgiams, tiek veganams, tiek vegetarams. Bet svarbiausia, dėl ko mes išvarėm Paulių iš tos studijos, kad nes negalime atskleisti informacijos apie kodą. Tai yra Hiparikai 30 su šito kodu. Tarp mūsų, tik jo, tai mūsų. Čia tik tarp mūsų. Su šito kodu visi gausit, visai produkcijai gausit. 3%. 30%, kas yra žiauriai daug. Čia dar dadėk 20-50. Nu, dėl, čia beveik 5%. No shit, blėt. No shit, Charlotte. Aš taip skaičiuoju visą laiką. Man ne tik lengva dalykus parduodžiu, žinai, man 3%, aš jau kaip į 5%. No, 30% daug yra. Tai va, tai eikite, kanulap, pirkite, kodas Hiparikai 30. Kas šiaip dar gero pas jūs, kaip to marka aklimatizacija gerai, pristaikė? Grįžė. Jo, viskas tvarkoja, tik vakar, tipo, nu, jau, pas, ne, su akimgi tos problemos yra, aš gyti, blėt, kai reikim ten 10%. Tu toje paksina, jo. Ai, nematai su vienu akim? Nu, blėt, beveik. Su šitą, matau, tipo, nu, taip, kaip baseinė pavainio, atsimerotum, va, tipo, tu per žiaurų blūrą. Žodžiu, galėtum, nežinau, koks tas bičiukas, kur, tipo, su to raišių pirato galėtum vaikščiai. Ne, nu, dar nėra taip blogai, nes, tipo, aš takis matau apie 5%. Padėtų tavo karjerai. Ir žodžiu. Piratas markas. Blėt, Andrė Bočelis irgi, blėt. Tiesiog... Jeigu nebūtų aklas, nebūtų toks. Blėt, pakau dabar, jas plaukiu, na, laivuku, blėt. Titanike pasirodo piratas markas. Tiesiog, taip, bičias, blėt, aklas ten dabar, jis pizda čia. Man užsienio spaudo rašyti. Toks, taip, aš heiterių nematau, man pokui. Ant žmonių viršelio, blėt, su pasdelė.
Tai žodžiu, man su tom akim grožia chujovai, tipo, ir nu, matau, kad progresuoja, tai norėjau ten, tipo, vėl pasitikrinti dešinę akį, nes mes va tie ir stebėjom, tipo, ar jinai blogės, ar ne, ir nuo to priklauso, ar man darys ar vieną operaciją, ar nedarys, tipo, ir vakar žinau, kad darys to operaciją, o to operacija yra... Nu, vienas šlikščiausių patirčių mano gyvenime, kad esu patyręs. Taip, ten sakau, ten turi gulėti tokiai lovui, ten po valandą laiko su tokiu metalo atvapino akį, tipo, prirašo vos ne tavo rankas ten laiko, kad nesimuistytum, ir tau tiesiog valandą laiko su tokiu blėt švirkštų kročio, žiauriu tokiu adatą ilgą blėt, laiko virš akies tą adatą ir tau taip, kas 3 sekundės tokį žalią lašą vaistų lašiną, ir valandą laiko jo, ir tu guli, tipo, visas blėt takis pražiodėta, tu jauties, tau realiai blėt smegenis plaudo, kaip rusų, kad visai pagrobė tave. Ir dar tos blėt daktaris rusakalbės, nu ten gročio, Jo, jo, ten man baisu buvo, nu, taip, aš tada supratau, kad jaučiu kareinį. Uspakojate, mančiai, uspakojate. Lainapė daro operaciją. Ir tu guli, ir tau laišino tos lašus, ir tau blėt greužia, ir tau panika, ir tau karšta, tau šalta, toks, nu, žiauri psichologiškai, malonus dalykas. Na, žinau, kad nėra. Ir tada, karočia, kai baigės operaciją. Sekundės Lietuvos vėliava, rodo, kad nekes. Ir Markas, o, blė. Chicken, chicken, gang! Chicken, chicken, gang! Koko, chicken, chicken, gang! Aš norėjau sakyti ne tą gabalą, o gyvenimas verda čia! Su viršyla dar pauka būtų, bet tos, jeigu tas kičiai, kičiai buvo! Ir dar įdėtas Tarzanas, sik, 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 netai aš protingas esu, sik, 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 sik. Realiai jo, žinok, tipo ir... Plauna smegės, bet pisau. Ir žiūriausia, kai tu tipo, padaro tau tą operaciją, kokias 2-3 paras, tipo, tau ta akis yra tiesiog į stiklo šūgį pribreitinti. Tipo. Nu, tau jinai beliegiai pašaroja, skauda, greužia, tu nieko nematai. Tipo. Kitos akies irgi nina atmerkia, nes tiek tai yra užmerta, kad tu blėt snukis taip susiraukęs, kur yra. Blėt, kad, nu, tipo, labai nemalonu, žiauriškai. O tai jai nieko nedaro, tipo, tiesiog lašina tau? Taip, tipo, tiesiog prilašina dachuje tokio vitamino, nes mano yra problema keratokonusas. Tai mano regena, jinai gaubėsi ir plonėja. Taip, genetiška liga. Mes draugai, kad apie globalinę atšilimą kalbame. Ozono sluoksnis traukiana. Ir esmė tame, nu, kad padaro tą operaciją, tai prilašina kažką labai stipraus vitamino, kuris, kad čia ta regina, tipo, ją sukietina, bet jinai tipo, nebegrįžta jau... Tipo, kaip tiek padaryti, tiek padaryti yra, supranti? Tipo, tai jau man, kaip buvo, mane pagavo 10%, kad šitakis yra, nes aš, tipo, nes aš nuėjau pas kitus daktorius, mane kitaip diagnozavo, karočiai, ir aš klaidingai gydžiau tą akį, kokius metus laiko, ir po tokio nuėjau, mano akia jau kiek tapo. Ne žalia lašino, blėt, raudona. Ai, tai čia taip pat niekada, kad fuo, ne? Ne taip gydė. Man, kai ta akis man pamatė, sako, tau yra, karočiai, sako, dar 2 mėnesiai, ir tau būtų reikėjo ieškotis, tipo, donoro akies, tipo, jau viskas, tipo. Tai sako, dabar, o donoro laukti 3 porą metų. Galima persodinti akį, blėt? Akies regina, jo. Jau, tu, na, kad tau pasikeistų spalvą akies. Ką? Blet, gal kaip haskis būtum. Na, ir žodžiu, tipo, ne, aš, blet, jokių čigonų akių neimčiau. Man šviesia plaukio Arijaus, blet, žydrakį. Arijaus, Arijaus, blet, tak vardas bičio Arijaus. Su mirdomaisiais Markas Čiuvakus su gatvėje gaudo. Prieik. Ir žodžiu, jo, ir man tai sako, nu, tai darom tą operaciją, tipo, ir tiek, tipo, ir padarė, ir sustabdė. Ir man, jinai, tojus vos bičio pagerėjus, bet, nu, tipo, nieko ten nebus drastiško. Tai šitą akis, kadangi dar nėra tokio tragiškoj pozicijai, tai tipo, jai padarius operaciją, irgi tipo, greičiausiai šiek tiek pagerėtų. Ir tada jau aš galėčiau pasileisti blėt, į ilgą ir sungę kelionę ieškojimo lešio arba kinių, nes šitai lygai praktiškai neina pritaikyta kinių. Tai yra nebent tik kažkokie specialūs kitieji lešiai, blėt, kur man į Rygą reiktų važiuoti kažkokia dar geresnė klinika. Markas paturgus, blėt. Ieškam. Na, tipo, su tom akim. Bet žodžiu, esmėtume, kad pilnai nepaksiu, bet nu, reikės, kad šitą chuinę dar iškentėti vieną tą operaciją ir man tas daktaras, toks rusakalbis irgi. Ten, blėt, rusakalbis tie daktarai. Bet gera klinika, blėt. Ir tipo... Ble, tikrai, nenukencilinsina. Ne, nu, daktoras girtas, bet auksinės rankos. Žinai... Ryškiai, alum, neaukė, ble. Bet, ble, specialistas, nu, toblas. Aš tiesiog žvengti po šito situacijos, nu, nes, ble, ką čia grūzinti, žinai. Ne, ne, tai čia tik žvengti, po yeah. Tipo. Ir žodžiu, smėtame, kad tai man kaip padarys, tipo, tą operaciją, tai kažkada aš, tipo, tos leišius idėjas galėsiu matyti kaip normalus žmogus. Bet dabar reikės iškidėti mano operaciją ir tas daktaras rusakalbis man sako, nu akis tau, nu matai, nu negeriai. Ble, tu tikrai ten sen gera ta klipka. Kas tu sen, Kšištopas Lavrinovičius daro? operacija daryti. Ir aš žiūri, ir aš tipo, nu aš tiesiog žinau, kad operacija privaloma, bet aš taip jos nenoriu, kad aš toksai žiūri, jis man pasakęs toksai,
tai reikės, ne, vis dėl to daryti operaciją. Jis toks, nu, tai ką tu į mane žiūri, nu, tai pirė, nu, reikia, blėt. Tai sako, ne, nu, akis upėti. Ne, sako, aš suprantu, kad reikės, blėt, bet kaip nenoriu, nu, aš suprantu, nu, bet ką man daryti, nu, blėt, nu, akytė, matai, nu, blagė. Ja, vat, jeigu rusą kalbėm, padėjoja, įsižydžia. Man, blėma, kaip jau dantį ratis, nu, bet, aš Markas operaciją darys, bet šiandieną, ne, vat visą dieną. Aigi, ponė, nu, nahui, nu. Pizda, jo. Na, čert. Tai vakar sužinau ir esmėtame, kad tai operacija, tai man reikia nuo apie savaitės laiko, tipo, pasidaryti, tada 3 dienas aš nieko nematysiu, tada 5 dienas matysiu leviau, o aš, tipo, neturiu laiko, aš, blėt, 2 mėnesius vietos to gavau, aš tau negaliu leis dabar savaitės nieko nedaryti, tipo, žinai, ir... Ne, eik, tu pocho gali, kur kas čia parinti. Negaliu, blėt, reikia programą parašyti, reikia tada. Tai, tu rašy gulėdamas, blėt, galvo. Voisais įsirašinėk, tipo, realiai. Šiaip jo, kaip tas gimė, karo, čia... Tas ne, gimė, dabar ką tik mirė, tas bičas, kur tam metrikė. Taip, susimai. Kritinė klaida neišlaikyta. Gimė bičas su, blėt, geležiniais plaučiais. Ne, nematėt, blėt? Ai, mirė. Tu toks daktaras būtum senis. Sveikinu jums gimė, mirė, palauk. Sveikinu jums mirė, sūnus. Ir tas kojus verkit, gimės kas gerai, blėt. Taigi sakau, kad gimė, mirė. Taigi sakau, kad gimė, blėt, kojus, kur aš išliuotis sėdė. Pista, pas tėvus ateit. Prie mama, sveikinu, jums mirė sanus. Kurva. Aš valgau. Nu tas mano liežuvis, per greitas yra, aš nespėjau. Nu tai va, jo, tu gali kaip tas su geležiniais plaučiais, kur gulėtis ant savo programą rašyti. Aš lėsiu, bičios ten su akim 3 bakalaurus. Bet pa, jūs šiek ten, tipo, gilinotės? Ai, tas kur, vams ten norėjai sakyti. Jo, vams ten gyvena. Vyrė dabar per porą dienų. Čia gyrelė, YouTube. O karo, čia jisai ten nais... Aš 7 metų pragyveno tam. 7 metų pragyveno tame, jam mirė 7-6, tai nu, tipo, nuo vaikystės, nuo 6 metų. Jo, jo. O tai ką jis darydavo, jis su akim rašydavo kažką? Jisai su akim tesvaigė teisės magistrą, kur ošiu, taip, jo, jis ten, tipo, į lūpas įsidėjo. Knygas parašė. 3 knygas gal parašė. Jo, jo. Blė, o ką daugiau veiks? Aš seniai... 7 metų tam, blė, tam... Pilnai funkcionuojantis kolegija vos baigiau. Blė, kaip pašlovytai, blė. Blė, žiauriai įdomu, kaip myra, tipo... Kaip nusens? Tik nebuvo, kad kažkas užkliuvo, už tiesiog užlaido, na... Atjungi netyčia. Jo, nes ten, jeigu bent sekundį elektrą išsijungi, jis mirsi iš karto, tipo. Vis dar ten, kai būdavo elektrą dingsta. O kaip jis, tipo, rašo, panai, atvarykį vamzdį pas mane. Susimatom pas mane. Ne, sen, jeigu jis būtų su mergom prasidėjęs, nebūtų tų knygų parašęs ir magistra baigęs. Ble, bet kokia istorija, tipo, vamzdį, 7 metų vamzdį. Ten žiauri, ten, sakėt, aš kai permečiau komentarus, ten kažkokiam užsienio portalę, kai buvo pasidalinę, tai ten daug kas labai rašė, kad niekada nepamiršiu gyvenime dokumentikos apie jį. Tai gal reiks pažiūrėti, nes kažkas gal įdomiai ten jaučiu papasakot. Ble, jaučiu daug lokacijų nebuvo skirpinti. Nuotraukų albumas, kelionės. Nes aš, tai, 2 kameros, vienas kambarys. Čia, aš neįsigilinau, aš tik pamačiau, kad ten tas buvo, bet neįsigilinau. Ble, aš... Ką tu vaitė kūnai gerą? Apart pachmo, vakar iš. Kaip savaitė be kolegos tavo naujo? Dabar... Ai, nieko, tipo, dar, nu, ten jis naujas kolega mokos pultų dirbti, žinai, tai dar biški. Užpisa biški, ne? Ne, nu, tipo, tiesiog esi atpratęs, kai, nu, tipo, tu moki ir kolega moka, žinai. Yeah, yeah. Tai jam dar ten. Pamiršti ne kartą. O ten šiaip, kai įpranti, nu, ten visiškai pofik yra. Tai... Pultų, blėt, pizda. Tai dabar ten dar biški. Joystick. Pauskim šitą. Kuris atėjo, tiesiog, šiaip, jis yra zipė dirbęs. Zipė be pultų. Jis yra M1 dirbęs, tada Zipė dirba ir vėl grįžo. Tai tokia ta istorija. Šiaip gerai viskas. Ką ten tie pultai skirtingi radijose? Jo, nu ir programos skiriasi, ir pultai skiriasi, žinai, tai. Tai yra laiko ten, kol iš... Gerai, tai, pavyzdžiui, mūsų žiūrovams galime papasakoti, kai tavo yra M1 rytinė laida, ne? Mm-hmm. Nuo kelių iki kelių. Nuo 6 iki 10. Ir ką, jūs ten peržvelgėt, kažkas naujienas žinias perskaitot, ne? Ne, nu mes turim tą... pastovę programą, tipo segmentus, kuriems tu pasiruoši. Nėra, kad kiekvieną dieną ateini ir galvoji kiekvieną kartą, ką sakysiu dabar, žinai. Ne, dažniausiai pirmadienį ten... Tikiuosi, kad kolega kažką turės papasakyti. Tai būna kartai, žinai, kur, tipo, virtuvėj kavą geri, tipo, turi nusileisti 3. aukštį studijas.
Nieko nepasižiūrės, ble, tikiuos, kad turi kažką 12 sekundžių iki eterio. Tai tas pats, kas podcast. Arba man kolega sakydo, aš nieko nesugalvoju, žinok, pareina iš tūliko, aš nieko nesugalvoju. Sakau, nu, ble, eterį, žiūrėsim kažką. Ja, bet čia ką, žinau. Dabar jau zibys keltis yra. Jau pripratai? Ne, dabar šiuo metu nes jau šviesų biškį. Be, bet ir pripratas jaučiu. Ja, nu, plevo, aš niekada neinu mėgo. 7 metai kelies penktą rytų. 3. Ką? 3. Jis anksčiau kitoje dirbo. Aš vakarais anksčiau dirbu. Nu, tipo, mes dirbdom nuo 7 vakaro iki 10. O iš vis moka bent 10 eurų daugiau, nes aš nesutikčiau kitaip. Nu, tipo, moka, nu, aišku, moka. O kaip zaibiau šiaip iš tavo? Rytais ar vakarais? Nu, jeigu ne vasara, tai gal rytais. Nes vasara, žinai, tipo, sėdim visi terasoje kažkur ten atvarysi. Plečiai. Jo, tipo, gerai, 11 jau lėksiu, na, atsibodo. Turi miego atvaryti, žinai. Bet šiaip ne, nu, man patinka ryte, nes taip visiškai kitaip diena eina, žinai. Dabar pabaigiu radiją, noriu pavalgyti, ateinu čia ir tada einu miegoti. Jo, labai įdomi diena, iš kur kitaip klausosi. Na, ką, nu, blėt, normalus žmogus diena, tiesiog, kad biškai anksčiau kelies, gal, negu įprastai. Ne, nu, čia kaip normalus žmogus, ne, čia penktą ryto kelias tie, kurie valdo korporacijas, blėt, ir biznis visokius milžiniškus, arba yra, nežinau, ten, jie super verslininkai. Man tai užpisa, mes prikolim. Blėt, man būna, tipo, kur, žinai, vat, Esu bandęs porą kartų keltis penktą ryto, nors taip atsibundi, baunu varai salę, baunu varai padaryti tą, bet po 9:30 aš jau mastau, ką veikdu, tipo, aš nebeturiu ką veikdu, tipo, realiai, tiesiog gerai paskaičiau knygą, tipo, nu gerai, įsijungsiu dokumentai kokie YouTube'ai, pažiūrėjau, nu gerai, 11:30, blėt, aš kur dar visą dieną, blėt, tipo. Blėt, aš tik keldavau, kai dirbdavau darbe, tai keldavau, eidavau į džimą prieš darbą, tai... Ką aš nežinau, taip. Ne, bet tada tu nueini darbą ir bum, tu pasitengi 9 valandas dienoj. Ir tada, taip, visas vakaras tavo be sporto, žinai. Aš kai esu, taip, man reikia jokio darbo, tai aš, taip, atsibundu penktą rytų ir aš tada, nežinau, man reikia... Jo, aš suprantu šitą. Arba 6 vaikus, taip, blėt, arba biznį kokį, nu, taip, nėra ką tiek veikti, nu, neprirašysi tiek tų ten komedijos, blėt, atsisėdis, taip, žinai, ar panašiai. Ne, nu, tai gali, žinai, daryti dalykus tam tikrus, ten, kaip sakai, skaityti, galų gali ten eiti vaikščioti ir tuo pačiu ten tas ir kūrybinis procesas tada veikia, žinai, bet, nu, aš suprantu, ką turiu omeny, kad... Gerai, čia ką pasakyti, nu, datemtum iki pusę trijų dienos. Aš tik keliuos trečią, nes dar mėtau kaip kobė. Sak, dirba radijo bičias, bet atsikelia pamėti dar. Trajaktis. Aš darbą. Prasimė. Ne, visi dar profų planuoja būti, žinai. Dabar Azijai, Tailandai populiarų yra, mačiau ne vienas bičias, taip labai jos žiūri žmonės, iškart labai surenka daug followerų, kurie gerai tą daro, filmuoja. Tai atvaro bachuriukai, va mūsų metų, tipo, 25, 26, ten, kur čia 28, nu, gal 30 mečių, nelabai, to 29 jaučiu, ne? Nėra dar. Ne, 95 jisai. Tai bet žodžiu, jo, tokie, va, iki, nuo 25 iki 3 metų, tokių britų, tipo, kurie, tipo, nori tą profais, tipo, Azijoje, tipo, žinai. Tiesiog ten, Tailandai, kažkur, tipo, ir atvaro bičiukai, nu, ten su labai minimaliais pagrindais, monetai, tipo, ir ten tiesiog numariu kokį nors gerą centrą. Ir kiekvieną dieną filmuoju, tipo, ten jos trenerekai, kročia, bando paversti profesionalus, tipo. Ir jie ten jau po 2-3 mėnesių eina iškart, kročia, kovoti ringus, tipo, važinėja ten iš pietų į, tipo, į šiaurę, į Tailandą, visur, po visą šalį, tipo. Ir varai, kročia, ten už tuką batų kovoji, ten, ne, už 100 eurų, 3-4 štuką batų. Batų, blė, duodo, na, štuką porų batų. Konverzo, na. Ir Hebra bando ten lipti, tipo, žinai, bet kovinis sportas gal vienas iš tų yra labiausiai, dar gali šokti traukti. Vėliau gali dar šokti, manau, kad ten yra tokio sporto, ten regbis gal dar kažkoks, kur vėliau pradeda sportuoti žmonės, bet dažniausiai iš kitų sporto ateina ir tas pats... Kad būtų kažkai pagrindai jau fiziniai, būtent, po kažkas, kad ateitų, tai aš, jo, į kovinį gali vėliau ateiti, ten technika nuglūdinama dar kažkiek, bet man vis tiek atrodo, kad tie, kas... Gerai, o šiaip, tipo, visi domime sporto, va tokį šiandien vakar pagalvokiu, tipo, kokios šokos tipo, labiausiai norėtumėt būti profesionalų sportininkų ir kurios labiausiai nenorėtumėt? Tipo, kuri disciplina, viskas tipo, aplinka jums atrodo zaibys, labiausiai zaibys ir tipo, labiausiai nezaibys. Nu, aš pradėsiu nuo savęs, tipo, aš nenorėčiau jaučiu būti plaukiku. Į brūtą, pavyzdžiui, ir panašiai. Kad skūstis nereiktų, kur ką? Viskas skūstis kūno. Ne, ne, nu, tipo, man tai, nu, tipo, atrodo žiauri depresingos trenkės. Nu, tipo, tiesiog, tiuda, hujačiu, bet per tą baseiną, blė. Nu, blė, tavo asmenybės, tipo, viškai netinka. Man tai tinka. Visą laiką splitelę žiūri, blė. Aš, seniai, kaip girdžiu sporto žinias, geriausias Lietuvos plaukikas Marko Žukauskas atsisakė plaukti finale, nes buvo per šaltas vanduo. Ne, ne, ne. Nes jis pats teigė už piso plaukyti, tiuda, siuda. Jo, tikrai nenorėčiau, kai man viškai nesąmonė atrodo. Okay. Toks, tipo, trumpas, tu, blėt, ruošies ten, tipo, metus laiko,
Nu, arba dar disko metikas irgi, kai jis tipo... Blet, man tai diskas ahujėlai atrodo. Bet, nu, jokinga, tipo, nes tu, zik, tu išmet ir viskas. Prašies, bilė, kiek sportuoji, tipo, dahujas kompleksinių pratimų, sunkiai atletika ir prasibėgti, viską, viską, kad tiesiog atėdum, tris kartus mes gautum, realiai. Bet tai tu pagalvok, seniai, kiek tu turi, tipo, sudėti tos tris kartus, šia pizda. Taip, jo, bet, nu, tipo, tai tris metimus, vieną pataikai į sektorių, antrą paskambina, ja, kažkas, kol metai. Bet atletai. Ir podais metai, kur. Draugelis, tai kas laimės milijoną, skambina. Būtis draugai. Markai Benas jums skambina klausimą. Markai, aš milijoną grūdų įmėt, sakyk, prašau. O per trečią nuo jį ir šiktųsi mane prieš metą, žinai, ir viskas, blėt, viskas. Ne, ja, bet visi sportai, žinai, savadiškai žavas. Man ir plaukimas atrodo žavas. Tai gerai, bet tai nenorėtum plaukikų būti. Nu, norėtum ką. Ne, plaukikų tikrai nenorėčiau visiškai būti. Norėtum ką. Blemba. Norėčiau galbūt profesionaliu, bet tipo 50-tų, kad tenisininkų, tipo, norėčiau. Ta pati. Aš irgi būčiau tenisą sakęs dėl to, kad, blėt, labai zaibys, tipo, kad, nes, pavyzdžiui, kai tu esi komandinio, aš, nu, logiškai būtų kašis, kai visą gyvenimą žadai kašis, dabar vis laik žiūriu kašis, labai patinka kašis, bet užpisa, kad ten labai daug priklauso žmogui nuo to, vat, kokia tu papulsi kolektyvą, kokia komanda, žinai. Kokie treneriai, jo, jo, koks kai, treneris ir kaip tu mėgs, nemėgs. Kas šiori, nu, pavyzdžiui, nu, Ulanovai ir jo žmonai rašinėja, kad jis turi daunai, esat, nes Ulanovas prastai. Bet čia matai, seniai, taip, čia Lietuvoje, žinai, taip, tau patikėk, tu, jeigu tu tenisininkas esi, tau ten lošėjai iš viso pasaulio prirašys, nes labiausiai stato ant šito sporto. Specialiai susipyšiau, na. Suočiu, kad ahuja šaibu žmonės. Bet tenisas žaibis, nes nuo tavęs viskas priklauso. Tu dirbi, tu stengias, tu susikaupi ir tu... Tam Netflix'e tas labai geras breakpoint. Ir bairis yra, kad tipo, renkės pats tos turnyrus, tipo, nu, ką aš duvaru šitas lošiu, žinai. Bet ten iš dalies taip renkės, bet iš kitos pusės ten... Nu, jeigu 50, tai turi ten tos būtinai visus. Jau reikia tau, ir kad būtum top. Bet aišku ir konkurencija žoska ten. O ko nenorėtum, kašioro būt? Ne, kad visiškai nenorėčiau, galvoju dabar, kas ko nenorėčiau. Nežinau, kol kas dar galvoju, tu turi? Nu, blema, ką aš žinau. Man gal nenorėčiau formulės vienas būtų. Blet, iš nu, čia tai jo, man... Nes, nu, taip, nu, visada paverstapin atvažiuosi, žinai. Svetimas, man autosportas. Įlipi, žinai, kad dėl antros jau važiuoji. Nu, blet, jo, tas yra, jaučiu, kur yra, kiek yra formulė vienas, rodo, kur visą gyvenimą tiesiog ten... Geriausias pasiekimas 14 vietų. Bet o važiavęs 10 metų, žinai. Ne, man tai Schumacherio laikais geriausia atvažiavau. Yeah. Aš jeigu laiką brat laimėdavo. Jeigu prasimušė, girdė, jeigu prasimušė ir tipo, bet tipo, iš tavęs daro kontentą, tavo kamerytę, žinai, vairuotoja. Ir tu traukis, sukant, žinai, vairuotoja. Važiuok! Ei. Davai. Ką tu atškarika, šia, kur tu čia lenti, bet... Ble, nežinau, man dar toks tipo dviratininkų, ble, irgi biškai kažkai. Jo, ne, man patinka, man tai ahujienas, tipo, žiauriu, opis dar. Aš vai, dar nenorėčiau būti maratoniškai. Man tai patinka monotoniškai. Maratoniškai. Eik, tu man irgi patinka, ble, tipo. Ne, aš šiaip bėgiu, atėjopis bėgiai, ten tam kilo. Nu, šiaip kardio dalykų nelabai tokių mėgstų, baigimas, dviratis. Nu, mes čia atvirkščiai, nes man taip, blė, toks jauties, padaręs, labai geras. Norėčiau apšiai būti stalo teniso legenda, seniai. Blė, tie kėti ten visi aziečiai. Blė, ne, tas yra geras bowlingo tas legenda. Esu matė tą žiūriausią video, kur parašyk YouTube'į, va čia žiauru šiaip bowlingo ekspertų, būt parašyk. Aš pažįstu šiaip, kas bowlingą žaidžia, yra ir lietuvių. Mano vienas pažįstamas mokė. Everything. Dainis iš Apollo. Kur parašytas jo vardas ant kelio, kad rekordas. What you think you are? Anu, irgi ant kelio parašytas. We see what you really are. Ai, antras va. Tai tipo, kuročiu, šitas va, bičas, tipo, Pete Webber, va. Kečiausias su laiku, tipo, stradyk dabar. Kečiausias su laiku bowlingistas, tipo, turėjo čia būtinai pisti straiką, laimėtų kažkokį championshipą prieš, blėtis, kažkokį savo priešą. Fagana. Pažiūrėk, kiek, jo, koks jis įkietas, pažiūrėk, ir pažiūrėk, jisai pasakė vieną geriausių frazių sportų istoriją, žiūrėk. Strike to claim it, a strike to claim it, and he got it! Yes. Yes. Do you think you are? I am! That's why I fucking did it! Viskas, kas galvoja, kas esi, aš esu na. Blė, tiek džiaugsmo, kad bowlingą numušė straiką. Čia žinai, kaip Goga legendiniam tam. You feel my power? Ne, ne, Gogas. Blė, Goga ten gerai, tai aš tą. Bring them more rushes. Man kaip parodė, bet vaikui ten visą jo prie tą stalo šau, aš žiūrėjau, čia taip galima. Patrodo, kur policija įimti turėjo. Kai tas video išėjo. Ir jis, mes vėliau kažkaip pamatėm ir tada jis kandidatavo pirmą kartą rinkimuose kažkokios atvarė į šulę, tipo, susitikti su mokiniais. Ar yra klausimų?
10 rankų visi bičiukai. Kaip ten su rusu buvo? ir ką papasakot? Nu ir tas rusas ten kažkaip... Ne, tas rusas bidara. Jūs matėt, leus. Va, dar norėčiau pokerio profų būt. Bičiukas Paulius Vaitekūnas, matėt? Mes buvom, kai Kazikė turnyre, buvom susitikę, prie vieno stalo sėdim. Irgi Paulius Vaitekūnas. Jo, identiška pavardė jūsų. Jo. Bet tai dar mes taip sėdim, žinai, ir jis man sako, tu Paulius Vaitekūnas? Sakau, jo. Sakau, o ką? Aš irgi. Pavykis, jis tikrai. Pavykienai. Nes mano aš irgi, žiūrėk, turiu, aš turiu, tipo, yra Markas Užukauskas. Užukauskas. Bet sen irgi, kaip taip, tipo, žinai, čia kaip, sakai kažkam, galiu nusiršyti nuo tavęs, jo, bet pakeis kažką. Bičiuk. Ne, nu, tai čia, blėt, seni, kai kruo nėra taip keista, nes ten kokių Jonų Kazlauskų, tokie 500, blėt, daugiau. Nu. Aš dar parašiau tam. Jo, bet kad Užukauskas ant tiek panašiai pavardėjus vieną raidę, taip ir... Jo, bet tai aš tai manau, kad yra ir Markas Žukauskas kažkur. Nėra. Tiesiog Facebook'e patikrinai. Aš mačiau, yra Facebook'e Markas Žukauskas chill kažkoks. Čia mano senas Facebook'e. Nu čia aš kaip chill būdavau. Dabar jau aš nebe chill. Jo, chill laikai man. Bet man tai yra, žinot, kas yra Ben. Lastauskas, ūkose gyvena bičias. Taip. Ben Lastauskas. Aš jam parašiau, tai pasako, jo, ten mano senelis, ten ar prosnelis, ten Jonas Lastauskas buvo atvažiavo į ūkus ten. Ir jis, nu, viškai? Ne, jis ten, jis britas, full britas, visiškai tikras britas. Ir aš, kaip vat irgi, kai aš kojau, taip, radau, tai labai senai ten, kokiais 2007 metais į, taip, Facebook'e, ir parašiau čia per pandemiją, prieš pandemiją to laiko. Taip, metų klupysą, ne? Nu, tiesiog, ne, aš dar kartą jį suradau ir iš naujo parašiau. Ir LinkedIn'e ten pažiūrėjau, jis yra. Ir viską patikrinau, galvojau, reikia surasti ten jo giminės, bet patok šiai paleidau. Tai reiks gal dar, jis ten atsiuntė man kažkas dokumentus dar. Tai reiks gal šitą dar Ne, jis nėra, manau, kad man giminaitis, nes žinočiau per savo giminės istoriją, bet įdomu, būtų šiaip gal susitikti. Su Benus. Ben Lastauskas. Jo, tai ponas tas Paulius Vaitekūnas jam bilėt virš milijono laimėjo. A, jo, aš dar parašiau jam, tipo, nes jis man... Pervest pydis. Aš jam parašiau, žinai, parašiau sveikinu ir kitas dalykas, jau užpiso tie sveikinimai laimėjimo progą man, kur rašo kebra. Tai rašė tą? Random? Eik. Barozai kažkokie, tipo. Tau jis ten daug nunešė, ne? Lema laimėjo, jo. Ir tada, tipo, ateina notifikationas, kad atrašė, žiūri, parašė Paulius Vaitekūnas, parašau, blėt, atrodo, kad pats savo parašiau. Bet geras šiaip. Sakau, tai galim susikeisti kokią dieną, žinai, tu varyk vestuvės, nes aš prie stalo. O įmanoma būtų? Labai malodės bičios šiaip. Vaik. Reiktų gal pasikvies kada? Jo, būtų įdomu pakeristą pakalbinti. Šitą planavom. Tai bet turi... imam jį ir tą, kur net žiauriai neina bičios. Tu vienas galėsi ten, jūs dviesią galėsi čia sėdėti. Nes mes turim savo pakeristą norėtume pakalbinti, norėtume gamerį pakalbinti, tai jau senai planuojam kokį nors. Ir prasitutė būtų įdomu. Šiandien pakalbės. Su sąrašu klausimu. Jūsų mėgstam. A, kodėl tai pabrango viskas? yra buvę privatų kokių. Pats keišiausias privatas kokias. Seimo narys maloniausias. Ir prastudė pradeda, nu buvo tokia vienas vyrų šventė. Ten su rankom. Mane ten vieną paėmė, blėt, aš ten ne mano pajėgumam, nu ką aš... Tai ačiū Dievui, kad ten komikai buvo šiai atvažiavę, tai turbūt nusiramino. Arba, žinai, tipo, pasikvieti tipo, kažkokį jau ahujieną svečią ir tokie klausimai įsėti, Margot, mėgstamiausias patiekalas. Spagėti. Ką iš klasės myli? O tai kaip čia pradėjai? Ar turisi patiekalą iš klasės? Kokia šiaip istorija, kaip pradėjai? Kaip jauni, kaip vaikystė tavo? Klasikiniai, bet jie. O jūs visada žinojat, kad tuo keliu eisit? Snežana ar... Snežana. Snegolė. Ble, dabar vis dažniau aš girsiu vardą Snegolė. Ane? Jo, ar toksai... Jisai... Mano teta kažkokia yra. Nu tai va, aš norėjau sakyti, kad šiek tiek vyresnių moterų toks vardas. Populiarus tarp... Čia buvo gal kažkoks bumas Snegolė. Snegolė. O jūs jums įpajo... Svarbu, pavyzdžiui, panos vardas yra. Man tai nako, aš negaliu. Biški yra svarbu. Turėtų būti. Nu, tai ką? Turėtų būti svarbu, bet iš kitos pusės, nu blėt, jeigu tau žmogus labai patiktų ir vardas fekalės. Nu blėt, bet nu vis tiek kažkiek yra. Nu ką, gerai, tėvui pasakysim. Kad blėt, pas savo tėvuką fekalės neatsivestų. Čia violončelė, mano. Davai savo tėvuką impressioną, jeigu pasakai, kad čia fekalė. Bet vardas yra vardu, bet akcentas, pavyzdžiui, kaip šnekai, ar svarbu. Tas tai man patinka tarmės.
Lema, nebeatsimenu, ką žiūrėjau. Lema, tai žiauriai ryškiai ten buvo. Boch, seniai. Viso, taip, boch. Kai buvau kaime, nebeatsimenu, ką žiūrėjau, bet atsimenu, kad tėvas atėjo ir perjungė iš nervų. Kažkas, bet man atrodo, Šimonytė buvo. tai čia tada, ne, čia logiška. Čia logiška. Vieną kartą, nu, to, blė. Taip, klauso. Išeina jau, kad nieko nenori. Parkeit, blė. Na, tada grįžta. Ble, manęs tai kaip keisa, kad nenervina, pavyzdžiui, ne, vat yra... Kas nenervina? Politikai? Jo. Tai čia, blėt, seniai čia kultinė. Manau, kad ta, su žmonėms, taip, kurie šiaip, taip, taip, nežinau, gali patikti, nepatikti, bet neturi tavęs erzinti. Taip. Atsimenu, kai balsa, ir praeiti rinkimai, kai buvo, iš ką balsa, sakau, Šimonytė. Nesiskusk daugiau, jeigu blogai bus. Ble, nu yra tas antikonservatiškas flangas, bet aš gali suprasti, jie tiesiog dominavo, žinai, daug, tai, o šiaip žmonės, tiesiog, jie visą laiką, jiems, nu, ble, bus per kodą sipi, žinai, kas čia be būtų. Jie galėtų čia pradėti dangoraičių visur statyti, ble, kur Šilalės rajone, Dubai iškilt, vis tiek būtų dėl ko papis proto. Sakytų, oi, čia, ble, buvo anksčiau namukai. Primėti taip žoskai Šilalį atkalą dabar, belinko dangorai, žinai, Brūš Kalifą pastatė. Kripto miestas, aš norėčiau, kad nusipirktų kokią kripto, taip pat jie visi, ble, nes dabar kala ten šaibas, ble, kokias, ir iš kripto, ir šiaip iš tiek viso to šūdo, taip daug lietuvių yra verslininkų, kurie tarptautiniam lygmenį babkės kala, jie galėtų nusipirkti kokį miestelį ir padaryti. Aš anksčiau galvojau, kad pokerio miestą galėtų irgi padaryti. Pokerio miestą? Jo, nusipirkti kokį nors, kuris tuštėja miestelis miršta, nes yra mirštančių kaimelių tokių miestelių. Pokerokiškis. Pokerokiškis. Jo, rokiškį nusipirka. Ir visi, poslizai tegūnas. Visiak pokeristai gyvena. Investuotojas miestą. Visiak pokeristai gyvena, bet pasidaro savo infrastruktūrą. Bet rokiškis per didelis, ten būtų koks iki 500 ten gyventojų kaimukas. Ir kvies iš viso pasaulio pokeristų žaisti. Mokyklos ekskursija į Kaziką senį ten. Ar tiesiog toks facility, kad pokeristai tarpusai lošia, ten treniruojas, daro tai kažką. Vidinė, taip, visi infrastruktūra. Pak, prikolas būtų. Ja, galėtų ir kašiorą tokį miestelį padaryti. Irgi. Arba kašiorą. Lietuvos krepšinė miestas. Ja. Kaip pokeristai, tai žinai, kaip per Sangoką, pas Dievą, ką jau toj planetai. Kledai prastūrės galėtų Lietuvos tokį miestelį padaryti. Pas Dievą, ką. Į bokštą, na, chulipi. Bet kaip būtų achujenai, tipo, aš kai mirė tas, mačiau čiuvas, kur sukūrė Sangoką, atsimenu, tipo, pas mus kaime, tipo, bičiukas toks į tokį maišelį prisidėjo žirnių ir nešiojas, tipo, stebuklį. Mes visi buvom pakvaišę dėl filmuko. Ta prasme, čia buvo wow. Bet primėti, jeigu realiai būtų Markas su Kinto debesiu atlėkė į podcastą. Per JBL'ą pasileidęs tą, tipo, kur da, jo, da, gerai. Gal paskai, ne paskai, tai panašiai irgi žiauri. Visi labai norėjom turėti drakono rutulius, dar kažką, žinai. Ir tipo, kažką iš to pasaulio. Ir mano viena klasiokė, kročia, pradėsia klasė, nuprimėlavo, kad kročia, kad jinai turi pokio rutulių namuose, tipo, su pokemonais. Ir kad po pamokų nugalėsi nuoryti ir man duosi, tipo, pokemonų rutulius, pokemonų, kad galėsi. Na, paskai aš. Ir aš sen visą dieną, nako, gal tą pokemoną, ne, tą neimsiu, tas, na, tą geriau, tas lengviau auginasi, kročia, tas geriau evoliucionuoja, tipo. Aš visą dieną galvau ir po to man tiesiog išaiškėjo, kad tai melas buvo. Blėt, aš nesu tai blogai jautęsis, tipo, nu aš visą dieną buvau 100% dienas, kad aš gavau savo pokemoną. Nebuvo labai galvotas vaikas. Blėt, nu trečią klasę. Tada suspardė per meridiamą. Blėt, aš 10 klasėje buvau dar netą lygų, tu nepasirinkęs dalykų. Jo, primės, pakilė, dar čia klasės markai buvo? Blėt, 11. Pokemono rutulių, blėt. Bet primėt, jeigu tipo žiauriai išsikabinęs markas visą gyvenimą įtikėjęs pokemoną, palieka merga. Pikachu, pulkė, metą rutulį. Nu, tai prie klubo, blėt, Vilniuje, blėt, rusų morozų, tipo, žinai. Pikachu, buvo, eik tu, nu, spardyk, blėt, kai stoli. Jo, tipo, jau eina link tojas morozai, dar tokį padarai. Aš tikrai čia galvoju, nupirksiu, aš susiradau internete tos drakonų rutulius ir nupirksiu ir padalinsiu rajone, tipo. Išdalinsiu 7 parajonskam savo. Ir bus tiesiog mūsų kartai. Bet nežinos jie, pas kur yra kitos, tipo. Ne, gal ir žinos, tipo, nes darysiu kartai metus susitikimus, visus, kad į vieną vietą. Ar dievas drakonas pasirodė, žinai. Bet jaučiu, turėtų būti gerų, tokio jaučiu tikrai. Jo, yra gerų padarytų, tikrai taip. Tai aš šitą idėją nepat sugalvojau, tai padarė toks vienas bičiukas. Aš varydavau į Kiprą pas tokį Justą, tenais pasi nuomodavos namus lietuvius ir jo draugelis, tai padarė, jie buvo 7
Hebra jaunystė ir jis nupirko visiems po drakono rutulį. Ir išdalino. Jie dabar ten iš po visą pasaulį gyvenama. Tas Kiprė, ten vienas Anglijoje, kažkas Lietuvoje ten yra, taip, ir jie taip išdalino. Bairis taip. Ir Kur aš turiu septynis draugus, palauk. Ne, tai surinktum tikrai per visą. Tomas, Benis, Zekus. Dirgstys, Tarzan. Ne, Tošis. Aš tai galvoju, kad vis tiek labiausiai... Tošis? Tošis, beržo tošis. Nu, blės, septynis surinkčiau tokius, kuriem norėčiau. Surinktum, sen. Faktas, bet tokius aš galvoju, žinai, čia reikia iš senų laikų, kur galiau tiek daug ir nebendrauji, žinai, ir panašiai, kad toks būtų proga kartais, žinai, prisiminti. Pamatytum rutulį ir prisimintum draugus tos ir žmonės. Da gali fotkas pažiūrėti, kad... Ir visus vienetas, kad rakembolas, žinai, mūsų kartos dalykas taip pat, tai bairis, toks, manau, kad neblogas. Dabar, aišku, manau, išpirkstas, na, aš bėjau čia, kaip šitą pasakyti. Ne, nes... tai jau viršyla ir tu reklamos šokit. Ja, Instagramo profilį, DBZ kamoliai, LT. Ja. Jau viskas vis dar, pukšt šviečiu, žiūrėkit, pukšt šviečiu. Ja. Pasi dar būtų šviečianti. Pana, ką jis ten stumdė laikrodžius. Pukšt klubelį, o tai, man, jeigu nori. Levet, jis matot, kaip dabar taip realiai Tarzanas yra žvaigždžių žvaigždė. Ja. Ja. Dabar taip pat Tarzanas už mūsų populiarės. Bet jis čia, nu, tai tokia žvaigždė, žinai, bet kas, nu, tipo, ne tik, bet kas, bet, nu, čia tiesiog easy tokia žvaigždė. Ne, čia... Elkis tiesiog keišiausiai, negu natūralus žmogus, kad elgtų. Bet, žinok, taip sąmoningai nori nesigauti. Čia taip turi būti tiesiog toks. Nes jeigu tu sąmoningai galvotum, va dabar aš darysiu tenais... Ne, matytus labai kivaizdžiai. Nu, ir matytus, ir kitas dalykas, nu, tiesiog čia nais. Seniai, kai jisai kalba pusiau dzūkiškai, pusiau angliškai, labai, labai jokinga. Ne, tai žiūrau, taip, six, seniai, now you know where you are. Hard work, žiūrau, aš kiekvieną dieną save žiūrau, man hard work svarbiausia. Aš save žiūrau, watch yourself. Man jėkingiausia yra ta, kur iš... Nu, jie iš pradžių mane sik, tada aš juos sik. man tai geriausia, kai Rolas klausė, tai tas sik, čia taip sik, tipo, kaip sik, nuo žodžio sik. Sveikas, tipo. Ne, čia sik, tai galim viską į salę, sik. Varom sik, pavalgyti. Sik. Ne, visko po truputį. Čia, ir aš galvoju, čia lygiai taip pat Benas, kiek klausė, paaiškin, ką reiškia hiparikai. Jis lygiai taip pat, nu čia viskas gali būti. Ja. Taip, ir realiai, tipo, aš cak, naudodau. Tipo, ir tą naudoja irgi žmonės, tai pasavadinti patinais, tada sik, aš tai suprantu, kas tai. Yra toks sik, taip, nu, čia kaip, tiesiog, Tarzanas nežino tokio žodžio, kaip... Man sik būtų tiesiog, kur tu, čia jaustukas yra. Iš jododžių, tipo. Čia yra jaustukas ten, čia yra jaustukas, tipo, kaip yra pys. Man sik, tipo, sušaudyti. Arba, nu, tai jo, bet čia yra sik, tipo, kad, tipo, kažką, vat, aš dabar išsitrauksiu telefoniu, kad sik, išsitraukiu, žinai. Ir jis ten sik, na, tik jis nesupranta tokio dalyko, kaip jaustukai iš... Ne, bet, karočiu, kiek po to girdėjau iš patikimų šaltinių, kad iš tikrųjų susipykė yra, iš tiesų, Tarzanu, kad čia ne... Iš tikrųjų susipykė? Aš tai senė, mes tada įrašėm tą podcastą, pažiūrėjom tą ir aš einu į kofeiną. Iš pradžių sutikau Lucką, mes einam su Lucką išgerti arbatos kofeiną ir žiūrim Dirgštys tie sėdė tenais. Sakau, labas, tu ką tik žiūrėjom jūsų ten tą promą. Bet net nepasikalbėjom apie tai, ten išvarė iš karto. Jūsų promą žiūrėjom. Jau žiūri, face-off sustojas. Ką aš žinau, aš tikrųjų, aš noriu pasakyti, kad tai, ką jie daro, ir jie, nu, iš tos pusės daro teisingai, tipo. Ne, tai visi žiūrim, tai viskas gerai. Ažiotažą, kur? Tai jeigu visi žiūrim, reiškia veikia. Bet karo čia, mama man vakar parašė žinutę. Mačiau, bro. Kas to parašė? Mama man parašė žinutę, tai paskaitysiu. Sik, Markai parašė. Ant ekrano. Markai save žiūrai. Mama, ne, parašė mama, o tas Tarzanas durnas tikrai ar vaidina? Nevaidina. Tiesiog susirūpino, blėt, mama, realiai. Po 7.30 vakare, pusė 8 vakare, sėdi, galvoja, blėt, paklausiu, Marko, nu negali čia būti. Nu, žmonėms jokinga, žmonės, taip, entertaining, taip, ir čia... Jo, vapšė, po. Čia dabar toks piktis, tai aš, taip, matau taip, daug iš kai kurių tų tokių, vat, viešų žmonių pykčio, dėl to, kad, nu, jie sako, pavydį, šiek tiek pavydį klautą. Ir tada pradedi pikti, oi, čia tipo žmonės žiūri šūdas, žmonėms patinka šūdas, o kai tavo šūdas žmonėms patinka, jau tada viskas gerai, žinai, yra. Ja, nu taip, nu, čia aš irgi sutinku. Na. Tipo, koks skirtumas? Ir dabar rolui kažkas pisa prata, ką tu čia kvietini, tipo, nu kur va? Ne, rolka tai visą laiką bus one step ahead galų galiai, žinai, jisai geriau sugerti, bet buvai, žinai, jisai paskelė, net nepatogus, tiesiog kur va, jėdė, tiesiog tylėjo, kentėjo. Senis netylėjo, jisai pisa, sako, aš dar tokių skaičių nematęs. Netojami netylėjo, nu, tipo, aš nedarė jokį stojimą, niekam nieko nesiteisino, tol, kol neišėjo, tipo, kai išėjo, ir va, sako, va, blit, mato, tikrųjų viskas čia. Bet ir net nereikia, taip pat, iš vis niekad teisintis, na. Taip, ir man kas svarbiausia, žinai, kad
man, kai sako, trešas, tai taip trešas, bet esmė tame, kad jis net nepasakė, žinai, jokių ten nei homofobiškų dalykų, nei prieš Rusiją, nu, tipo, tai kol jis visiškai neskleidžia kažkokios blogos mąstysenos judėjimo, tipo, nebuvo net toks maskulinity kažkokia pradaug irgi nesakė, tipo, žinai, tiesiog, yeah, yeah. Tipo, kuris net neperdo kažkokios labai blogos žinutės, neskatina smurto kažkokio per žiauraus, tipo, šneka savo kūrą, nesąmonės. Viskas dėl to gali pykti, tipo, kad jisai yra, nu, patinka, va, ten tokiems patsukams, žinai, jauniems tiems žmonėms, jie domis jo, ir kad, nu, jis jiems nekuria pridėtinės vertės, žinai, jisai nesistengia. Siūs kažkas, nors ir tai jo, man žinau, kad Undertakeris tiek sukūrė ir rūmą. Aš tą ir noriu no. sakyti, kad taip, čia pofik yra, čia taip, aišku, gerai yra, kai stengiasi žmonės tą daryti, pažiūrėjau, nu, aš stengiuos kažkiek tą. Le, primėskit, jeigu būtų, dabar viskas, tipo, prieš 15 metų, bet mes būtume, tai rol, kad tikrai kiešą pakviestų nepatogius. Oi, seniai. Ja. Kiešą, ateitų. Na, esu gyvai matęs kiešas. Rimtai? Nupraustas nuvalytas, visas švarus ausiukais išvalytis, ateitų kiešą, na. Pistų bazaro, taip, kaip žiauri. Čia pas, mes kiešą žiūrėjom, čia mūsų kiešą yra Tarzanas, va dabar. Sik, sik, sik. Bet kad tai bičas iš filmų panašų, būtų panašus į Tarzaną, tai yra neįtikėtina. Bet jis turi gigantizmo požymį, ne? Jo, tas, jis veido brožą. Jo, jis gigantas yra. Jis gal nėra ten aukštas labai, bet jis to gigantizmo turi brožą. Jo, tu senio, gal. Tai mano draugelis pasakė, tai aš kažkaip iš tos pusės nebuvau taip įsimastęs, bet po to žiūriu, kad jo. Ja, Tarzanas įvedžiau į Google šitą išmetę. Jie nekenčia, kai aš ant aikštės. Aš žvėris esu. Aš apie šitą turėjau uždą stand-up'ą bitą, kad jis taip lietuviškuoju Tarzanu vadinamas. Ir aš sakau, o mes rinkom lietuvišką Tarzaną? Aš žinai, ar buvo kažkai rinkimai, aš praleidau, aš būčiau, blėt, už kitą balsavęs, kodėl jis įmėčia. Bet dabar jau aktualu, seniai, nes dabar tai huiz net. Dabar jau du turim, nes tas būdoli, jisai būdo seniau. Juk, prašyk, lietuviškas Tarzanas, tai tą išmės. Seniai, bet primės, tipo, referendumas dėl dvigubos pilietybės, kitas lapas, trijų bičių fotikas Tarzanas. Kuris Lietuvos Tarzanas, taip, sik Tarzanas. Bet mes su Belu žaidėme. Jo, šitas bišas. O šitas nežaidė New Jersey Seagulls, Mississippi Giants. Ir blia, man įdomu, koks bus, tipo, žinai, tipo, kai po kokį 30 metų, tipo, šeimos baliui bus, koks, tipo, Tarzanas įskis, nu, jaunimai, žinok, ir mane patį jaunystį. Tarzanų lietuviškų vadinti. Čia bus titulas, kur tu vaikam įlėsi belieką pasakot, kodėl tu Tarzanas buvo vadinamas. Ble, aš ištraukdavau vaikus, kur iš medžių, iš 9 aukštų užlipdavau, ištraukdavau, ble, visus. Tipo. Bet aš tai jo vietoj būčiau Instagramą pasidaręs Tarzanas. Tipo. Bet buvo dar vienas, kur tenais miške gyveno, Audi Tarzanas Lietuvoje, neatsimenat? Ne. Ai, ble, tiksliai. Gyvendavau. Jo, jo. Tai čia joniškai kas sam. O jūs video reportažą. Paieškok video reportažą. Aš žinot, kaip latviškai Tarzanas. Tarzanas. Džiunglių pidars. Jo, gyvate, žinai kaip? Džiunglių šniurs. Okeans burbulas. Banginis okeans burbulas. Liūtas pikti katį. Aš atsimenu, šūliai per pamoką yra mokytas, sako, pasakykit kažką latinį. Bet davai, paleisk repą, Tarzaną. Eik tu. Sik. Jo, davai, sik. Taip ir vadinus gal. Aš čia supurvina mai, supurvina striukį yra. Jis sakė, kad čia kraujas, tipo. Jis buvo, čia krūvina, čia nepurvina, krūvina striukė, tipo. Sik. Jei tau kažkas neaišku, tu negali pasuk. Mano linija dirba visą parą, kai pražlygia čia įrėk mano linijas. Bet jisai į podcast'o mikrofoną dainuoja tiesiog. Jis podcast'o įrašinėja čia, na. Ir laido net nėra jungto, nieko, na. Kas čia? Jie tikrai nėra draugai, tas su dredais tiesiog kas sako užlipo parūkyti, na, kui tą vietą. Gerai, užtenka, pys, dar. Ne, pala, priedinis, nu, bet jau dabaus. Gerai, atsiprašau. Nu. Jordanas, ką metu, tą pat taikau. Labas, Saulė, labas. Jau klišų šaudai. Gerai, viskas. Vietinai mokama. Ne, priedinis, hukas žiaurus. Jo, nesutinku, ble. Aš, Maglas Jordanas, ką metu, tą pat taikau. Labas, Saulė, tu. Realiai, kai tokia frazytė gera, tas sik, galėjo padaryti normalų gavalą, iš tikrųjų, neišmestęs taip. Jo, bet iš tikrųjų, aš maniau, kad daug didesnių nesąmonių prikalbėjo. Nu, tikrai nieko blogo nepasakė. Ne, tu kas
Lygiai taip pat, žinai, kaip tipo, gauna su kažkokiu, su draugeliu susiginčias, nu, tipo, dėl dirkščio, sako, oi, čia, žinai, prapiso tam Norauskui, žinai, koks čia sportininkas. Sakau, seni, tu, aš, mes sakau, toli nuo tos, blėt, iščiuvas literaliai, nu, panašu, kad labai daug sportuoja, disciplina turi žmogus. Ne, ne, tai jis. Toks komentuoja, blėt, pilvas, jis toja, prapilo. Šita sportuoja, tipo, blėt, sporto fanai, tipo, kad ir su pilvais, nu, jie komentuoja, čia, čia taip, taip, taip veikia, tu negali sakyti, kad tu negali komentuoti, nes tu nesportuoji. Ne, negali komentuoti, bet, bet toks, tipo, žinai, kur, nu, negalėjau žemint sportą, bet, sporto, nu, bet aš, pavyzdžiui, aš tai nesupratau, kodėl, pavyzdžiui, ten, nušvilpė, taip, ir taip toliau, tai tu gali mėgti, gali nemėgti, bet, nu, ką žinau, kai dar prieš užsienėti kovotoje kaunasi, tai net... Manau, bet kuriam kitam Lietuvos mieste nebūtų nušvilpė. Na, nu, čia, blėt, labai tokia. Ne, ne, nu, aš mėgstu Kauną, man patinka Kaunas, bet, nu, tipo, nu, ten tiesiog, nu, hebra, blėt, suėjus, tipo, visi BC. Bet ten, blėt. Bet ten... Nu, tipo... O tas Narauskas pats kaunietis, ne? Jo, jo, jis... Drūsi blėtų sudaškė, ne sudaškė, sumorkevičių, pargodavo žinystį iš to nelikinis, kai būdo ten, jo laikydo jam labai. Ne, Narauskas labai geras, kai račiai yra. Geras vaikis tiesiog, nu, tipo, mano metus nėra vaikis, bet, tipo, toks mano tiesiog gyvenimą, toks, tipo, vapšė, temui. Maladies, man labai patinka, bet kaip. Dabar balandį bus sutma, vėl sakė. Jo, jo. Rokelis sakė, kausis šiandien. Rokelis prieš, prieš ką, prieš kokį naują operatorių. Ne, prieš klajumą, prieš klajumą to operatorių. Ten, prieš Bertį ir prieš ką. Susistumdys tipo podcast'ą. Ja. Bule, būtų geras. Ne, ne, žinai, kur bus, tipo, per press konfą tiesiog. Jie dviesi už kamerų, vienas atgydam bisprotą, abudu filmuos press konfą. Ja, ja, so. Patrauk savo. Exposure, pasididik glohas, aš filmuos nemogai. Per kiek, pasakyk, per kiek sumontuoji podcast'ą. Ja. Davai, pasakyk. Tam neilus, kurio pasižiūrėk savo. Aš va jau sumontavęs, realiai, aš va vietoj montuoju, sėdžiu vietoj montuoju. Kol tu montuojis, blėt, aš jau spalvas tvarkau, sako pas tave. Vėl tie patys įrašinėti, pakalba, kalba ir girdi, kad už kamerą, blėt, pizdinas. Virsta viskas, kruva. O matėt, kad Šimašius atsijungė, eti. Jau, tai matai? A, jo, nesupratau. Kuliau žiauru, ten šiaip iš tikrųjų. Ir toks, man baisės gerai, jis gerai, jis gerai. Atsiprašau, jeigu užgastinau. Jo, ir atgal piso, tipo, toliau, ten dervo. Žinai, tu sureagavo taip, kaip tu išeini iš kabako žiemą, kaip prisnygė žiauriai, persipisi, visi pribėga. Gerai, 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 viskas. Ne, ne, bet man jau kaip sureagavo ta moderatorė. Ne, ne, realiai, nuolpo, blėt, buvęs Vilniaus meras. Aha, turim dabar iškį problemų. Bet man patiko, kad... Kur tai net, tipo, nebuvo tokia... Blėt, realiai, žmogus, kur tiesiog nebent ir nuolpo, blėt. Bet jau matai, tipo, ten... Jaunas vyras, ten palyginus. Ten sakė savo mintį dalyvę tos diskusijos, ten sakė savo mintį, tada girdis... Nu, virtai tokia pažiūri, oi, ir toliau... Jo, ir toliau... Ten viskas keista, buvo žiauris. Atrodo, kad Šimašius dar prieš etrių, kai šeštis kartus buvo nuolpės, tipo, ir jie tokie visi jau... Nu, jau minus, septintas nebeįdomu. Bet esmė, kad man rodo, kad galvom kokiu nors dėtų sėdė ant kažko, tipo, mažai, nes toks atrodo išbalęs visas, tai šiaip atrodo toks sublogęs gana. Bet čia, aišku, vėlgi negali vertinti, čia nieko nežinai. Taip, tai... Piso šiandien. Aš nuolpimo atsimenu vieną labai gerą istoriją. Esi atsijungęs? Mes tipo, buvom šuliai ir vyko kažkoks renginys, blėt, gal kažkoks karnavalas, bybi, žino, kalėdinį. Ir, tipo, užlipo toks, tokia klasiokia, nu, kuri pastovi ten, nuolpinėdavo, žinai. Ir, tipo, vyksta tas renginys, visiems smagu ir išėjo mokyti. Atsiprašau, biškį turėsim sustabdyti, žinai, ten, kad ne, vardas, net nesakysiu vėl. Bet tiesiog sako, nu, jai pasidarė blogą. Mano klasiokas iš salės gal, nu, eik, nachu, vėl, blė. Ir visą salę pisa, žinai, blė, aš turėdau tokį. Nu, yra tokių jautresnių žmonių, tipo, aš tikrųjų. Pavyzdžiui, yra iš komikų, žinai, bet, taip, irgi ne, taip, gal nereikia čia įvardinti, bet kur panikos atakos ten prasideda prieš tai. Jo, tai čia, žinai, tokia žmogus natūra, bet, pavyzdžiui, dar mačiau aš irgi tokį silpniuką žmogų, kur buvau tiesiog blė šokiruotas, tai kaip Filipinuose dabar plaukiau su laivu ir tris dienas 15 žmonių kompanija buvom, tipo, random, visiškai, tipo, tiesiog kita laiva, mūsų čia, tipo, dabar hebra. Ir buvo toksai Kieranas, man ros, toks, tipo... Nu, žinai, kur mato žmogus, blėt, nu, kur sen, tu be mamos nekeliaukti, po kiek tų metų yra, bet jis toks smulkus, toks, taip, penki plaukai ant galvos, toks, tipo, baltas visas, tipo, labai lietai viską daro, toks, blėt, nu, tipo, niekaip, nenori jokio blogo dalykus, bet, nu, tipo, jis neturi būti vienas čia, tipo, jis turi priežiūros turėti, nu, jis negali vien, jis per silmas keliauti vienas. O jis yra... vienas buvo? Jo. Nu, jisai, jam tokie žmonės negrįžta iš tokių kelionių dažniausiai, žinai, tipo, ir jisai visą laiką toks, tipo, nuo to saulės belie kaip slepės, tipo, visą laiką, žinai. Ir jisai, jeigu varom snorklinimą audytis, jisai su levenė būna. Nu, tipo, po žmogus gal nemoka plaukti, čia nieko baisaus su to nėra. Bet
mes kaip plaukėm jau pasinę salą, ten tokia ir buvo ola, kur sustojo laivas, ir visi cliff jumpino, tipo nuvarai užlipi, ganėtinai aukštai, apie kokį 10-15 metrų, ir šokinėjai nuo olų. Nu, aukštai, blėt. Nu, apie 10 metrų, ne 15. Ja, ja. Gali pasilipti kokį 12-13 maks, tipo, aš aišku, užsilipau, bet... bet nešoku. ne, ne, bet žodžiu, bet čia man labai patinka šokinėtai, tipo... Čiūkai, tu nematai, blėt, koks aukštas, bet... ir žodžiu, tipo... Mes ten tipo tie laivė, tipo nu jauniausi ir tipo bernai visi kurie tipo ten capable tokius dalykus daryti, sušokam į vandenį, žinai, bam bam nublukėm tipo užsilipom ant tos tipo olos, viską žiūriu, blet. Kieranas, blet, stolemenė, savo nacho parvaris, blet, link tos olos, galvoj, ką tu čia seni darysi, blet. Plauk tu šie, blet, nu tipo įsilipa nacho man. Noriu šokti su lemenė, blet, tada oranžinė visa tipo. Tai jo, bet epochos aš šok, žinau. Bet nu kokį ten nu. Aš vaikystėje tipo buvau raftinger ir tipo aš irgi man leido tik su stolemenė šokti. Tipo ir iš aukštai ir iššokau, aš iš 8 metrų gal. Nu bet vis tiek atrodo tai absurdiškai, tipo žinai, nu bet saugęs žmogus, tipo blet, visi lemenių sen lipa, tipo tu, nu jeigu tu nemoki plaukt, nu gal nu nelip, nes ne tokius dalykus tipo. Ir jis užsilipo, kas yra genetiniai lengva tokia vyrivė, tipo, tokia aštrios uolos, bet nu užsilipi pohoj. Jis užlipo ir aišku, kad neišdryso, blė. Nu, tipo, bet jis tipo, taip užlipo, pažiūrėjo ir aš tiesiog matau, kad jis dar dvigubai pabaltavo. Tipo, jis užlipo, jis tiesiog buvo neišsigandęs, jis buvo terrified, blė. Nežinau žodžių lietuviškai, jis buvo tiesiog persigandęs, tipo, to aukščio. Ir kažkai dabar pasidatė, man neišokti, jisai nori, nulipti atgal, belie kaip sungu, tai filipiniečiai to laivo, tipo, grumais prižiūrė, tokie, eik tu, nahu, blėt. Gerai, dabar kūras, ten pusę valandos buvo operacija nulaipinimo, tipo, ten trys įsikybė už tų, blėt, dienį laiko, tipo, nes ten, jeigu slysi, pasi, nu, gerai, užsilipo, žinai. Ne, toks nervas ima, ne? Jo, nu, gausia, dėk tam laivį ir viskas. Tiesiog, nu, arba užlipai, tai, nahu, šok. Taip, šok, kur mergo šokinė, nu, tipo, blėt, vaikai, trys. Nesvarbu, mergo šia, žinai. Nu, tipo, jo, bet... Baimė yra baimė. Ir žodžiu. Ir sugrįžo to laivą, tada biškiai karočio pasėdėjo ant saulės, kokį, nežinau, bet sėdė, 10 minučių. Ir mes grįžom į salą, išmiegojom, atsibundam ryte, jis viskas, jis miršta. Senis, tipo, vėmė, tipo, o su kiek tu gėrėjai vakar? One drink. Žinai, tipo, tai kas tu čia saulės, tipo, smūgis, tipo, nes jam realiai šalta, jam sukas galva, jam skaudis, nori miego, nu realiai, visi požymiai, kai būna saulės smūgio. Bet aš atsimenu, visą dieną buvo pavėsis, blėt, ant saulės, buvo tik tuo metu, kol ant tos olos ten buvo, ir po to, gal kalbėjau su žmonėm, 20 minučių ant saulės pabuvo senys, visą dieną su džempu pramiegojo, susirangėsi kamoliuką, 9 valandas, tipo, mes jam tik man, ne, aš jums atrodo, kad mirsti po žmogus. Ir aš žiūriu, sorry, seni, bet, blėt, nu tu... Silpnos sveikatas, ja. Negali čia keliauti vienas, blėt, nu tu mirsi tikrai, tipo. Nu ir ką, nu, blėt, čia pizdan, nieko nepadarysi. Ne, nu liūna. Ir, ne, ir negali taip pasakyti, nekeliauk žmogui, nu, tipo. Ne, tai keliauk, bet atsargiau, nu, blėt, nu, ne į tokias keliones, tipo. Ne, bet reikia laiką, padaryti laivelį, tipo, piratų talentą. Čia irgi, blėt, tipo, užpisa, žinai, tipo, tu toks esi, vat, ir tau, tipo, visur ką girdėjai aplinkui, tu ten, blėt, lip per save, nebijok, daryk, tipo, tu tik turi padaryti ir tada pavyks, blėt, ir tu darai, blėt, ir tu švarai darai, ir to, blėt, pizda būna, taip, ir kitiems dar sugadini kelionę, na. Man tai nieks nieko nesugadino. Nu, nesugadino, taip, bet... Aš su juo visą laiką buvau belie kaip draugiškas, taip, ir nešiojau vandenį, ir ten padariau pagalbės, kad ten būtų geriau, žinai, ir taip toliau, taip, čia, kalbu tik iš tos perspektyvos, šiaip aš... Jo, taip, aš... Taip, rūpinosi iki žmonėms, taip... Bet aš suprantu, apie ką tu kalbi, taip. Jo, bet toks, žinai, atrodo, kad bleba, nu kartais tada supraskiu, pilnai savo, žinai, galimybės, taip, nebandykiu ten šokti už jų bambus, jeigu matai, kad nesigauna. Tai va, šoknak, o dar su tais irgi tokiais nutrukdėliai žmonėms, tai klasioką Joną turėdavau, kuris, tipo, esu moras paskusim, ar ne? Nežinau, gal. Ne, turėjau klasioką, kuris, tipo... Šudaburnis čia? Ne, šudaburnis kalėjime. Šudaburnį, apie šudaburnį paskui, jo, bomžu užbušė. Šudaburnis. Kaip tokia kličia? Šudaburnis burnos virdėdavo, taip, papėdavau, nu, tipo, simple galėjo. Kaip tu jį pavadintum, jeigu šudai su burnos virdėdavo? Šudaburnis, blėda. Nu, gal, tipo, nežinau, įžeidus labai. Ne, Jonas Lasiokas buvo, karočio. Tai tokia jau būdo jo tokia istorija, taip, jisai pirmoji klasėje, aš kaip atsiminu, mes su jo iš karto suvaibinom, pakalbėjom porą žodžių, kad atrodo visai fainas vaikas ir tada kitą dieną į mokyklą ir nėra jo, tipo. Ir aš sakau, mokyto, kur Jonas? Sako, vaikučiai, Joną vakar nutrenkė mašiną, taip. Jonas dabar animacijų guli, bet, nu, gyventi, pasveiks, ateis į mokyklą. Ateina Jonas po 3 savaičių, tam, blėt, visas subintuotas, šiandien galvos, blėt. Kruočiai išgyveno. Praėna gal kiti metai yra, antra, trečia klasė, vėl, blėt, Jono nėra, kaip... Žiūrėkit, sakau, mokinės, kur Jonas? Šiaip anekdotą karo pas. Ne, čia tikrai tai būdo. Vaikučiai sako, Jonas iš medžių iškrito, taip pat galvos, taip pat dabar animacija. Dar tvaršinę nuėmė. Ateina Jonas, taip, vėl su to kūro apibintuotą galvą, kaip, blėt, kiek tą tavo galvą dar atlaikys? Kažkai čia tik toką žiūrėjo. Ne,
Tada Apolas skrydas, na. Tada Jonas kročiai netėjo vėl, gal po pusmečio vėl šulė netėjo. Dėl to, nes žaisdamas gaudinių kažkaip ar slėpinių sukęs galą bėgų ir pysų į balkono kampą, kročiai. Ir vėl, kročiai, reanimacija atsigulė. Tada, kročiai... Dar, blečiai. Matrioška, blečiai. Jo, tada jau perėjom, kročiai, į penktą, šeštą klasę. Jau pakabinėtus vaikštom. Dargyvas, blečiai, pizda. Tada su Jonu išvarėm, kročiai, visi į kiemą po pamokų, į skate parką žaisti žaidimą, kuris vadinus... Neskite tokį. Jūs nematot. Jums trūko ženklų, blečiai. Atsitrenkė gandras galvą. Žaidėm žaidimą labai protingai, tiesiog radom tokio didžio maždaug lentą ir tiesiog jie mėtėm į viršų, išmėt iš visų jėgų į viršų ir tada visi bėgam, kad niekim. Ir Jonui įsmygo į galvą. Ir seniai išsistatymą mes, ar aš ar kas išmėtam tą lentą, kročio. Ir žiūriu, kročio, Jonas ragelį kažką daro. Aš sakau, Jonai, atsargiai, ir Jonas pakelė galvą. Tai kartoną. Ir visi vėl ant žemės vėl su greitai, kur aš išėjau, kad Jono nako. Ir... Jonai, atsargiai, bet. Ir man jau gaila to Jono, tipo, nu realiai pizda. Ir praeina, kročia, septintą klasę, aš, tipo, septintą, aštuntą, jau buvo, mom tokie jau paaugliai, tipo, mėtų į kašį ir girdžiu visi klykę koridorį, kročia, kūno kultūros, tipo, koridorį, kaip ten rūbinės. Jonai, tipo, kvieskit greitai, Jonai. Kas? Suka, Jonas, galvoju, vėl, blėt. Kas dabar? Einu, kročia, Jonas, irgi kažką su klasiogais, vien kitą gaudę prikolinu. Jisai paslydo prieš pat kūno kultūros koridoriaus durys, sakė, didelė šūlį, ir tos rusiškos senos rankinos metalinės, ir jam rankina sulindo, kročiai slydo, pataikė su ranka, jam sulindo, čia po ranką, jisai pasismygė ant rankino su šitą ranką, tipo, ir mes, aš ateinu Jonui, tiesiog čia susmygus metalinė rankina, jis pasikabinės ir kročiai bandome sen jo ranką. Kaip jis darė, Ne, Jonui, jau tiek pohų, jis nubūs įpratęs. Svarbu, ne galva, Jonui. Jis Jonas, ką, išvažiavęs į Angliją, kažką, tipo, Anglių gyveno. Iš jų, ką lošia, mačiau. Draugai buvo, draugas lošia Anglijai prieš jo univierą ir sutiko tą Joną, irgi, kur pažinojo. Lošia ką? Kašiuką. Žudvierą. Angliai, dar žaidžia ką? Jo, jis mažiukas, bet jis toks, nu, kašiuką visai neblogai sekdavos lošt. Tik traumų daug. Jo, tai ateinam, kročiai, univieras, miš univierą lošia, tas draugelis prieina prie jo, ką Jonas darovo, kaip tu. Sako, blei, nežinau, čia jaučiu sunkios varžybos, bet kodėl, sako, nes tu ne šonkulis lūžės dabar. Kas lūžų šonkulį žaidžia. Seni Jonas nesunaikinamas. Aš negaliu atsižavėti žaidimų, išmeti lentą ir bėgti. Pasaulė čempionatą šito žaidimo. Čia kaip būdavo žemė, tipo su peiliu. Tik čia, blėt, metu ne į žemę. Man priminė vieną istoriją, mano vienas pažįstamas yra, taip, pasako šitą istoriją, bet tikrai nepis, čia aišku, nėra ką pisprodo, čia nieko tokio įspūdingo netitiko, bet pasako prie savo kitų klasiokų, visi tą istoriją prisiminė, kai buvo, kad, sako, taip, eina, žinai, kaip būdavo, visi laukdavo prie klasės mokykloje, skambučio, tas skambėjo skambutis ir tada visi eidavo į klasę, žinai, ir toks būdavo, kad banda tipo, suvaro. Ir sako, ten ta banda suvarinėja, tipo, ir ten kažkoks jų klasiokas eina, sako, ir jisai matau, kaip ten eina kažką ten nuosi grabštavo, ten vos net ten snarglį, tipo, įstaktą, žinai, tipo, valosi, ir jisai, tipo, norėjo, tasai mano draugelis, sako, aš pasimėjau tos duris, tipo, ar taip spyriu, norėjau, tipo, spyr duris, kad jam pistų tos duris į nugarą, į kuprinę, žinai, ir pastumtų, sako, tas eina ant snarglį valo, ir tas duris piso, ir jam piso pirštas ant odos, tipo, laikosi. Išvežė, bet prisiuvo, tipo, pirštą. Jo, pirštą šiaip įsį prisiuvo. Nu, ten įsį, jeigu nepadarai, ten šudinai, žinai, tipo, ten nereikia per daug atšaldyti ant to piršto, jeigu nupjauni. Čia žiūriausiai matyti traumą tokia. Aš nemačiau, čia man pasakojo tik tais, tipo. Ką, žiūriausiai, man sakojo, nors traumą draugelį kažką. Ir ką aš jau, kad ir kai buvo mano komandžiokas ranka, kai ten atvirų lūžių lūžo, tipo, realiai, tipo, priešais mane, tipo, greitą ataką bėgom labai, tipo, ir ten krito, tipo, jam ten iš buvo bogutui kažkada buvo, blėt. Jo, ten... labai panašiai, iš tikrųjų, žiauriai panašiai, ten ta ranka išniro. Nemalonas. Jonišiai tikrai įsimaisokį pusės kalbą. Aš dabar prisimenu tik tai, kai pasakai apie tą legendinį žaidimą, kur išmeti lentą. Aš atsimenu, kad tipo šulės kieme pradinukų išleistuvės. Visi susirinkę, tais gražiais rūbais, ten blėt šoka kažką ratelį, ten da huja vaikų kašio aikštelį.
tipo, einame su draugeliu iš parduotuvės. Sakau, žiūrėk, kamuolys. Sako, poch, spiriu, taip pasiėm iš rankos, pisu iš kojas tą kamuolį, į tą aikštelę leidžiasi ten ant kažkokio vaiko galvos, na, sukryto vaiko. Taip, tai esu padaręs. Aš mėtydavau ten iš labai toli, taip, kačia, taip, ar pastoja, kam ar sigala. Gle, man yra, taip, pasmačiutė, kiemė loždavom fulę, taip, ir būdo toksai Mykolas, kročiai, kuris, nu, vis tai klangė, fulė gerai lošė, taip, ir Atlantai biškai žaidė ir jaunimo sistemą, gal pagrindiniai komandai buvo išbėgęs. Nu, bet žodžiu, kuriuo žmogus ant profesionalaus sportininko ribos, taip, tikrai daug sportuojantis futbolą. Ir aš stoju, blėt, atsirėmęs į skersinį, taip, vartų, žinai, kažką bazarino, taip, ir jis irgi kažkaip, čia kamuolys, žinai, nežiūrėjo, kas prie tų vartų stovi, taip, išsibėgėjo ir, taip, blėt, iš dešinės, iš visų, jeigu lupo, nachui, vartus tą kamuolį, ir aš stoviu ir man tiesiai į galvą, taip, kas ir man kalbėjo, jo, sakė, taip, taip stipriai prasileidau, kad, taip, spėjau pisti į stulpą, į kamuolį ir dar kartą į stulpą, štai, kur, taip, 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 žinai, tą galvą, taip, Dar rūdė pisa. Jau remiksą kažką padarės. Dar rūdė. Ir tada buvo arčiausiai atsijungimo toks, kur, blėt, juoda kysė, žinai, bet, taip, nenalpau, tai, blėt, bet... Ai, blėt, žinai, kokį žiūriausią esu matęs. Pas mus, taip, blėt, čia geras, pas mus, taip, kaime, su kitais kaimais vykdavo kaimų futbolo lygą senį vasarą. Kiekvienas kaimas rinkdavo ekipą savo. Vyru dienas. Čia dar tie laikai, dar kai kaimuose būdavo žmonių. Jo, dabar jo, jo. Vyra, bet čia geras čempionatas būdavo ten toks, kur baigėsi grajus ir pizinasi visi, žinai. Nes ten, tipo, nu, kaimas su kaimu. Ir, tipo, ir mes žaidėm šokias varžybas. Ir mano draugelis toks, tipo, pašoka su galva, atmuš kamuolį ir pisa dantys į petį, na. Ir liko visi. Ir prieš pat išleistuvės ten, tipo, atėjo tas stato cimtelį. Jo, dantys liko kažkino petį? Ne, ten išsibarstė. Ir, karoči, net nesustojo, tipo, dar surinkti juos iš karto. Ne, poch, toliau lošim, teisėjas rodo, sukam, tipo, iš... Bet taigi Navickis buvo išmušęs kažkam, kai liko jam, o čia jis mygęs dantys, tipo. Blia, kaip žiaurų. Aš nieko labiausiai, ko nenorėčiau, tai, blia, dantų išsipūrėti. Aš irgi žiauriai bijau ten. Niekas nenorėtų. Mano žiūrėjus yra valgęs obolį. Taip, nusipirgo iš parduotuvės, žinai, kaime atvežė žalį obolį, sen mes nematė, kur. Tokį tą žalį, golden, žinai. Golden, ne? Ir kur kaime obolius perka, kur obelis šešias kėmė, ble. Ir taip, kando obolį. Taip, ble, pasiemu įsmygęs dantys. Nėra, reikia. Neįkandamos oboliukas buvo. Bet žalė, sen. Gerai. Žalės vynas, ne vanduo. O tu duovi, esi traumų kokių matęs patyręs? Ble, aš nelabai. Aš per kašę su žiauriai ko iš scenarinės atsimenu, jau atsisimės varydom, ten, nežinau, pasiemi visai dienai. Aš tai žinau irgi. Simokė. Tiesu irgi. Nu, kitaip, dvi kojas sustato, žinai, nu, tipo, ir tarp jų. Jo, jo, tai čia čiurnas raumo, tai pas mane visas pusės buvo. Man tai yra smegenų strenkimas buvęs. Na, tai po man du kartus žandikų. Tipo, marozai mėtė į kašį salį ir, tipo, ten mesdavo, nepataikydavo ir pizdavo iš kojas tą kamulį visada. Ir, tipo, tokį užkabino tiesiai čia. Tiesiai čia gavau. Atsikeliu po kurio laiko, tada grįžau namo, sėdžiu, sako, mama, padarė namo darbus. Jo. Ne. Nori valgyti? Jo, atnešo, tai aš nenoriu. Taip, pradėjau pjauti grybą žiauriai, tada sako, tai gal eisi miegot, apsiverkiu atsisėdęs. Rimtai. Ta, sako, važiuojam čia, reikia šią savaitę ligoninį. Aš tai buvau irgi atsijungęs, taip, kai rogutėm 12 klasė, taip, važinėjom, žinai, ten, taip, ir dėl bajobai, taip, dviesant atsisėdom ir nepagalvojom, kad sunkesnis į galą turėtų sėdėti. Taip, tai aš priekį atsisėdau, nors sunkesnis buvo kokiais 15 kilų už tą kitą bičią. Ir tiesiog važiuojom. Nu, toks ten antakiniai, ten gerose kalnuose, tokias jau varinėjom, kur rimti, žinai. Ir ten... Kur kleisus lydinėjo, ten susirinka, vertėmės. Ten antakalnio Alpės. Ten ir, nu, skračia. Bet esmė, kad irgi taip, net nesupratau, kiek buvo atsijungęs, ten labai trumpai. Bet po to taip, puf, prasičiūkinu ir negaliu pasakyti, taip, kokia savaitės diena, koks mėnesis. Taip, bandau pats galvoti, žinai, savo mintysę ir negaliu, nesorientuoju visiškai. Taip, bet čia realiai, čia, kad nusirestartavos. Dabar galvoju, naujakas buvo, nebuvo, žinai, tokiu, taip, visiškai užsiparinęs. Taip. Ir grįžtų, taip, pavėjau, nu, grįžtų pas tevam, sakau, taip, pas ne, aš taip, atsijungiau, taip, sakau, aš nesorientuoju, taip, uak, lygia, visi išvengia pohui visiems, taip, aš taip, kaip dabar čia išsiaiškinti, kur kokia diena. Kokias pamokas dėtis, blėt, taip, vapšė, nieko išsikinkiau, Maks, taip. Nežino, kur yra. Kur, kaip šitą senai girdėjau, išsikinkiau. Blė, mano, dar man, esu matęs mamos žiaurų, tipo, tai
karkliai, kai tipo, tik apsigyvenom, ten buvo mūsų realiai vos ne vienas pirmas namas, ten, tipo, nei ten GPS'ų kažkokiais laikais būdo, nei ten lengva paaiškinti, kur mes esam, tipo, žinai, ten, nu, žiauri, karoči, ir tipo, nu, tėvai, tipo, kadangi hata, nauja, viskas, tipo, varom baliavot. Tai jie, karoči, paprastą salioną pasitatė grupę su būgnininku, gitaristu, karoči, vokalistu, tipo, nusisamdė vestuvinė grupė. Nu, ach. Tiesiog, blėt, baldus įstumdė salioną ir taip į kampą hatos pastatė, karoči, ir jie ten pisa visą dieną, karoči, grojo, tipo. Ten rokelį visokį viską, tėvai... Rokelis buvo. Ką? Rokelis buvo. Laimingas. Ir visi balevoja, žiema ir tipo kubilė visi sėdi, žinai, ten lesa tekyla, šampė, beleka ir mane atveža močiutė, karočia, pas į tą visą balių, tipo. Ir aš taip einu, žiūriu, mama lipa, to pačiu metu iš kubilo, tipo, lipa. O jie kiek metų buvo stiknu, taip... Mano metų jaučiu buvo kažkurio, jis mano, kai 6-7, tai 2-6-7, tai mano metų, tipo, pats anga, tipo, lipa, paslydo. Ant kubilo, taip, to laiptelio, krito ir prie mano akių, karočiai, su delnu į šampano taurę, tiesiog, taip, pysiu. Ir čia visą ranką atsidarė, karočiai, taip, belekai perspėjo ir nervą nuspėjo, net mažai pirštų labai ir bejudino, taip. O seniai visi kominiai, tipo, kaip čia ta greitai išsikvies, kaip čia paaiškin, bet iš vis, tipo, nu čia pizdatė, ten vienas iš tų muzikantų, ten blėt, blaiviausias buvo, ten šokui tą autobusiuką, ten, karočiai, pisu į ligoninę, bet kaip greitai ten siuodai į tą ranką, tai, tipo, rankus tokia apsiviniojusi, myriška, ten, blėt, kraujas, kiaurai, tipo, tipo. Lieva labai trauma. Bet, poch, išgyveno, grįžo, ne, tai, gal galėvotis. Nėra, kad gyvybei pavojus, bet labai nemalonė. Jo. Dar pats esu nuo keturačių nuskridęs, irgi lygiai taip pat tėvai balevojo, bet karočiau vasarą, tipo, irgi ten kažką kubiliukas, tenisą visi žaidžia, pas kitus draugų sodyboj, ten tokia žiauri sodyba, pizast, milžiniška, tipo, mes visą savaitę visi balevojom, ten, nu, tipo, man, kaip aš kaip vaikas balevoju, ten, žinai, tūs, jėmė, lošėm, nu, tipo, siuntam, belė kaip smagu, ir tada atidarėm vieną sandėliuką, karočią, kur stovi du keturačiai grizliai, tipo. Atradom vaikai, tipo, pizda, norim pasivažinėti, dabar dar tais laikais keturačiai, iš vis kosmosas dar būdo, nepamatys taip dažnai. Tai Robis, to kažkoks, atsimenu, kad Robis pasisiūlė pavežiuoti vaikus, taip. Girtas, bet antrą dieną bėgerintis, taip, blė. Ir mama prieina, sako, mama, galiu šios keturačių pasižinėti. O kas vairuos? Robis. Gerai. Robis patikimas, blė. Ir nusprobė. Jau čia jeftokas. So far, so good. Ir apsivertėm su Robiu, karočia, blė, tipo, griovė ten kažkokį kalėm, tai trengiau su galvai medė, taip, irgi smegenų surinkimas buvo, tai paskui ligoninį savaitę laiko. Kiek mes turim rokelį? Gal labai gerai šiaip. Yep. Galim repint papiškį. Kažką nori, galit pasakyti, kažką atsisveikinam. Mes intro nepadarėm, ble. Nu, ką padarysim. Linkėjimai, Adi, džempą pasiėmėm. Outro padarom. Parašyk Adi outro. Turiu džempą, Adi, dabar esu fanas. Adi outro. Tai nežinau. Ka, tai ką veiksit dabar? Kas dabar valysiu į podcastą dar vieną. Kokį? Kažkokį maisto podcastą. Pas Donatą Karklį, kur... Oi, tu maladėtas, Donse. Linkėjimai. Man patikės. Tau parašė, manęs tau numero prašė. Kas prašė? Saulė. Iš yra Saulė? Iš Lanka. Planeta. Ne. Žvaigždė. Viena arčiausiai žvaigždžių esančiai. Tai gali paleišti. Tai karo, čia... Vakar jau Maikas, Žalgiriukas. Žodžiu, penktanis, figienas. Su draugais. Bet va, Žalgiris gali vėlai. Maikas? Ja, komunijos. Bet Žalgiris vėlai. Pusė 10. Zybys kiti buvo apie Maiką, varysiu pas draugus pažiūrėti kažį. Rytoj salytė, blėt, vakar, kai norėjau pasportuoti, kaip sunku buvo, jis da, nes, tipo, kai nukritau, nes sportu 2 savaitės, absoliučiai, tipo. 2 savaitės? Nu, kažkur daugiau, tipo, jokio sporto neturėjau. Blėm, aš dabar 5 dienas išėlėsiu jau, tai visau. Į salę? Maladės, šunuolės. Tai rytoj pysiu, po ryt pysiu, reikia grįžti į formą. Aš šiandien jau nejau, nes rytoj žygį varau. Šiandien 5 kilus. O rytoj vedu renginį? Nu, davai, bus ką kalbėti kitą savaitę, reiškia. Tu vedi renginį? Jo. Tu žygėjini? Gimtadienį vedu kažkokį Kaune. Davai, aš tą savaitę labai sveikai praleisiu be alkoholio, bet nieko galėsiu papasakot, gal koks jausmas. Kokie įspūdžiai. Iš kitos pusės, kol dar neužmuštas ir neuždusas. Sik, čia.